OptiBet lažybos, OptiBet lažybos, lažybos OptiBet, OptiBet lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Labą dieną, brangus žiūrovai. Sveiki. Taip, ane, bet iššokom, mes tiesiog, su tokiais, vat. Ne? Sorry, Tadai, čiupau vairą tiesiog ir viskas. Ne, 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 Lukas yra, aš tada mažiau šnekėsiu. Ne, tai viskas gerai. Ne, tai šiandien mes tą progą, kad dabar mūsų negirdėjot praėjusią savaitę, tą progą mes šiandien grįžtam jau visi keturi. Benediktas Petkus, ismaniškai rės, Tadas Alaveičikas, Amerikonas, Arūnas Klimavičius ir aš, Lukas Gintautas. Straight from New York, you know. Ir šiandien įkalsim du podcastus, vienu prisėdimu, šiaip reiktų dar tą turbūt paminėta, ne, bet išėjus atskirai. Tikrai taip. Taip, atskirai. Prašėm jūsų klausytojai užduot mum klausimų Q&A epizodui, tai dabar vieną turim apžvalgą ir kitas mūsų epizodas, kurį irgi vat iškart čia įrašysim, bus jau būtent Q&A. Tai, ten... tai va, tai žodžiu, ilgokai pasėdėsim, Tadas turėjo sumuštinį iškėp, bet... Neiškėpiau. Nespėjau, atleisk. Tu vaikų turėsi suprasti. Stipru. Tai nieko, užsakysim gal kažką pavalgyti. Nežinau, kaip Arūnas sutrim. Sakysim gal Niekim nesuprantu. Tiek reik... Dėl to niekur nežadėjau. Pietų pertraukos tiek reiks. Tai ką, nuo apžvalgos pradėsim, ne? Ar... Pradėsim nuo Arūno kelionių po Ameriką, man atrodo, įdomiausia čia. Štatus. Kur buvo, ką matė. Ką mačiau, ką mačiau. Kažką naujo pamačiau, aš jau antrą kartą buvau, tai galiu pasakyti, kad Niujorkas tikrai yra geriausias miestas. Įdomiausias aplankyti, nes tovi kiti miestai, kuriuose lankiausi jau ne po vieną kartą gražus. Tai net Kaunas ne kažkur šalia? Ne, ir kaip grįžau į Vilnių, visi tokie pastatai maži. Tai nieko ten, nu, ir ekskursijų, ir vaikam, ir su futbolu buvo apsilankęs, jeigu apie futbolą čia podcastas, dėl to ne šeimos. Lukai, ne, tai papasakok čia apie savaitgalį, apie šeimą, ką veikia. Tai va, tai buvo ir apsilankęs MLS'o žaidėjų asociacijoje. Kuris įkūrusi Vankšingtone, aš jau anksčiau pradėjau derinti, ten vienu metu galvojau, gal nesuderinsiu, bet galutiniam variante jie atsakė, dar ten skambinom vietoj. Tai sutarėm susitikimą ir būdamas Vašingtone ten ryte nuvažiavau. Buvau susitikęs su jų teisininku ir dar po to vėliau prisijungė po susirinkimo ir į Korėjas ir dar vienas, kuris ten sėdėjo ir tylėjo. ir klausė apie Lietuvą pasakojimu. tai ką papasakojai apie Lietuvą gero? Oi, apie Lietuvą Amerikonams. Mes valandą kažkur 45 ten buvom, tai aš pasakojau valandą apie Lietuvą, nes tikrai buvo ką papasakoti. Reikėjo pirmą paaiškinti. Jo, nu, bendrai principas galbūt visą asociacijos pakankamai daug užsiema. Kažko labai naujo nesižinosi, iš tikrųjų, jeigu dirbi, yra pagrindiniai tos kryptis, kurios asociacija turi daryti, tai tikrai žmogus nustebęs, kad ir Lietuvoje tiek yra daroma buvo. O turbūt įdomiau, kas yra Amerikoje, būtent MLS, vat, kas įdomu, va, ir aš pas save Facebook'e ir postę truputį pasakau, kad turi net, žaidėjas esat, yra greičiausiai dviejose asociacijose, tai MLS'o ir jeigu jis geras rinktinio asociacijoje, tai rinktinės futbolininkų asociacija vyrų atstovauja tarp federacijos ir futbolininkų, ten pramušinėja ir premijas ir visa kita, ir kaip aš paklausiu, kokios tenais atvykimo pinigai, ar dar kažkokie, jisai neturėjo atsakymų, sako, aš nežinau, čia reikia kitą asociaciją važiuoti, sako, mes savo asociacijų, savo reikalus darom. Ir sako, kodėl nesusijungėt, sako, nu, tiesiog tokie Amerikos įstatymai, kad kiekviena sritis turi savo asociaciją. O nepaklausė, tai... Rūnai, tavęs, kodėl tu su Tautkaus asociacija nesusijungė? Lietuvos tokie įstatymai. tokie Lietuvos įstatymai. Geras klausimas, nepaklausė. bet buvo, tas pokalbis, jis ir iš to, ir labai iš kiekvienos šalies, ta prasme, yra su kuo bendrauja, su vasaros Olandų asociacija. Lygiai tokie pat klausimai, ar yra konkurentai ir kokie santykiai su federacija. Čia beveik visų va, klausimas ir pirmas klausimas buvo iš amerikiečių, kokie santykiai su federacija buvo. Nu, tai pasakiau, kad yra normalūs darbiniai santykiai, sakykime. Lakoniški. Yra. Jo, ta prasme, tai ne, tai jie visi daug šalių praeina tą, kol atsisijoja tos geros asociacijos, nuo netikrų. Čia nėra Lietuva kažko išskirtinė šioje vietoje ir sulaiko, nes jie dirba, jie 19 metų dirba ir aš paklausiu, kada
Kada jūs manot, MLS'as atsigavo, nes pripažinkime, MLS'as tai ne tas sokeris, kur anksčiau būdavo, kur nuo vidurio vienas prieš vieną išeidavo po žybų, po rungtynių. Šiaip tai, jie tą baudinimą atrodo kažkaip kitokį turėdavo, ne? Ne, tai sakau, tai anksčiau turėdavo, bet tai sakau, čia tas sokeris jie vadina, tas kur... Tai dabar... Tai va, dar klausimas, o tai bandėjai išaiškinti, kad nu, it's football, not soccer. Ger, nu žinok, ten daug tų temų buvo, aš per... Bet jie kaip sako, tipo soccer? Soccer, yeah. Ten bendrai, dabar... bendraujant. Bendraujant, žinok, aš nepasakyčiau. Nu, tai jam atrodo, lyga kažkas dabar biškiai. Soccer, nu, tai Major League Soccer. Bet žinai, įdomu, va, kažkaip netikau dėmesio, bet... Nu, reikėjo parašyti klausimus, man būtų paklausęs irgi. Tai... Reikėjo suderinti klausimus. Jo, tai žmonės ten tikrai pakankamai gerai gyvena, nes visies MLS futbolininkai yra asociacijoje ir moka nario mokės. Tiesiog kontraktai yra punktas, kai pasirašo kontraktą futbolininkas, kad tu tampi tuo ir nuo tavo algos ten bus nuskaičiuoti pinigai iš karto į asociaciją. Ir priklausomai nuo algos, alga yra minimumas 80 tūkstančių, tai čia jaunų futbolininkų, tai va kas 80 tūkstančių gauna, per metus 1000 eurų susimoka. O kas apie milijoną klausim, nu, nes čia mažiausiai, kas dėsni sako, nu, iki 7 tūkstančių kažkur susimoka metam. Bet sako, o Lietuvoje yra... mokestis yra kiek? 20 eurų, kitiems ten 5 ir nemokamai. Ten, va, okay. Tai va. Jo, jo. Va tokie skirtumėlė. Jo. Tai ir kas įdomiausia, sako, čia mūsų yra mažoji dalis to biudžeto, o visas kitas yra imidžio teisės. Iš imidžio teisių jie susirenka, nes kompanijos kreipiasi į asociaciją ir jie duoda grupį futbolininkų. Jeigu vienas futbolininkas susiranda, tai čia jo reikalas, jisai dalinasi su kompanija, bet jeigu daugiau negu 4, jau čia asociacija derina visą ir jie ten jau neklausiu, kokiais procentais dalinasi, nes jis kažkaip labai skaičių man nenorėjo sakyti. Aš ten konkrečiai savo, jie gaunat. Nu, žinai, ten tarp tūkstančių, gerai, koks jūsų biudžetas. Nu, čia aš biudžetą, aš biudžetą nežinau, ta prasme. Tai, nu, tai kiek, milijonas yra? Nu, aš manau, yra, bet aš pas po to paskaičiau, kiek, jeigu mažoji dalis iš to mokesčio ir visi yra asociacijų, ten tikrai žymiai daugiau. Nes nu, gerai, ofise 20 o jūsų koks biudžetas? Mūsų? Virš tūkstančio. Čia, man dabar vat kilo klausimas, aš apie tą mokestį, nu, girdėjau prieš tiek, kad ten 20 eurų. Bet, nu, blembant, čia net... Ne, nu, čia gėda man pripažinti, prasme, aš, bet realybė tokia yra. Bet, nu, futbolininkam, ta prasme, užsienį žaidžiam, tai pačioje, nu, aptuvėta lygoje, nu, nėra, jau 100 gali tikrai sumokėti, vėl labiau, kai kiek gerų yra, gerųjų praktikų, kaip padeda, nu, tipo, kiek ten sprendėt keisų. Va, iš principo, tai kiekvienas euras atneša futbolui vertės, manau, kad mes esam geriausia asociacija Lietuvos futbole. Ta prasme, kiek vienas euras investuotas atnešė vertės futbolininkams arba, nu, futbolą labai sunku išlyginti, ta prasme, bet tiek, kiek vienas euras su kokiu biudžetu mes bendra per 3 metų padarėm ir tiek, kiek pinigų atnešėm futbolininkų, čia yra netikėtinės skaičių, nes aš atsimenu Edgaras Stankevičius apie aikštės, aiškinom, atrodo, Australijos pavyzdį, ar kokia buvo statys, kad vienas euras į futbolą bendrai atneša ten 3 kartus daugiau. Tai mūsų asociacijų tas, aš nežinau, 10. Daugiau, žinau. Ne, tarp 20-30 kartų daugiau vienas euras investuotas atnešė gražos. Nu gerai, bendrai. O tu kaip nustatė tą 20 eurų, tipo, kaip čia pasakė? Aš galiu pasakyti, karūnai, aš galiu investuoti. Jo, aš galiu pasakyti, dėl ko 20. Jo, nes, nu... Aš ir futbolinkam aš, nes daugumą aš ten su pirmu šimtu bendrau asmeniškai. Kodėl 20? Nes Bosnijoje, netgi toj pačioj Bosnijoje, kešims, Olandijoje virš 100, Gertmanas sakė, man Prancūzijai nuo 300 kažkur gaunasi. Ir supranti, FIFA Pro reikalauja, aš, nu, kaip ir vienas tikslų mūsų yra pasaulyniai būti narystė, turėti kažkokį statusą, yra tai, kad turi apmokestinti futbolininką. Nu, nes, supranti, nemokamai tu gali ten eiti ir susirinkti parašų, čia nesunku, sakykime. Bet, vat, kad futbolininkas mokėtų ir būtų asociacija, yra žymiai sunkiau padaryti tą. Ir kodėl 20, nes, nu, aš suprantu, ten 500 nieks ten pradžioj tikrai nemokės, nes, sakys, nu, atsidarė čia Baltijos šalys, apskritai naujieną, 30 metų ne vienoj Baltijos šalyje nebuvo dirbančios asociacijos. O kaip aš sakau, mažiau negu 20 man gėda buvo daryti. Nu, aš nuvažiuosiu į FIFA Pro, sakysiu, mūsų 12 eurų 50 centų. O tai gerai, bet, tai sakai, bet man 50 bet net būtų 50, toks. 50, nu. Krepšininkai darė 50-100 pagal paslaugų ten kiekį, bet aš krepšininkus irgi man skambinu iš krepšininkų asociacijos pradžioj. Aš iškart pasakiau, kad jie užsidarysiu po pusę metų, nes vienintelė futbolo asociacija sporte dar yra su kinderiu bendra olimpiečių, jie dar turi asociaciją, bet jų biški kryptis yra per savivaldybės, su bazėm, ten tokios, man tokios, va, toks, labiau toksai visuomeniškas. Čia yra man futbolio pat įdomiausiai yra dalykas, nes tai yra teisiniai dalykai, tu, ir dabar, va, nu, ten nutraukinėjom kontraktų, šią vasarą iš vis labai daug buvo kontraktų ir labai gerai nutrauktų. Ir dabar prie vieno dirbam, Amerikoje dirbau, naktim dirbau. Tai futbolė labai įdomu. Tai futbolė įdomi, ta labai yra veikla, netgi sakau, tas, kur asociacijų Amerikoje, jis buvo ten traktorių asociacijos,
kažkas teisininkas, dar kažkas. Ne, traktorių. Traktoristų. Ir dar traktoristų. Ne, traktorių, o tu trak, jis sakė, trak, tu sunkvežimus. Trak, FK trak. Tai sako, čia įdomiau, tai galvoju, tai faktas, kad įdomiau, sakau, o ką jūs veikiat? Sako, nu važinėjom du kartus per klubus, nu tai ten klubai važiuoja į Miami, važiuoja į tenais. Va, galia metų turim tokį susirinkimą futbolininkų Miami. Tu gali Lietuvą irgi Miami nuvažiuoti. Jo, sako, galia metų renkamės Miami, va čia su pagrindiniais futbolininkais. Ta prasme, ten faktas, ten baliavot kebra susirinka, aptarit kažką. Nu, čia yra normalus dalykas. Šita, bet gerai, 20... aš dar grįžtu prie 20 eurų. Davai. Nu, bet aš žinau, kad cementovkėm rinktinės žaidėjai daugiau susimeta. Ten, dabar, o tai kaip, nu, kaip sakai, yra nemokė? Rinktinės cementovkė, A lygos žaidėjai tiek metą, užsienį žaidžiantis tiek. Ir tos sumas tikrai daugiau nei 20 eurų. O tai, Jaronai, kaip sakai, nesimestų daugiau? Tipo, nu, ne, nu, negalėtų daugiau sumokėti? Po 5 eurų pasakytum Novikovui, sakytum, bliam, senė, nu, 20. Ne, nu, bet neimkim tų didžiausių kontraktų. Nu, ne, tą lygų, 1000 eurų gauna. Duimkim vidutinį A lygos žaidėją. 50 pasakytum. Nemokėtų. Ne, dabar gal ir mokėtų, ta prasme. Dabar gal, bet tai supranti, yra, pavyzdžiui, labai čia sąlyginis dalykas. Pavyzdžiui, kam 303 metai ir jis žaidžia pastiniam klube, jam reikia stoti asociaciją ar nereikia? Supranti, dar yra, tas, va, tas vyksta, galvoj, supratimas iš dalies, kad man nereiks, aš paskambinu, kaip padės, nes, nu, tai lygiai taip pat ir dar skambina, kurie nesismokėjo, ta prasme, man paskambina ir aš padedu. Nu, sakykime, yra... Matai, tu gerą žmogus. Pamiršta susimokėti, nu, pamiršta susimokėti, jo. Nes du... Išieškot gali per antstolius. Jo, tai sakau, susimoka, nors iš pradžių nieks netikėjo, kad mokės, ta prasme, futbolininkai ir sumokėjo. Ir antrą kartą, antrus metus, kai reikėjo mokėti 98, paaiškur procentai sumokėjo antrą kartą. Tai čia neįtikėtinas procentas, nes tiesiog parašiau porą kartų ir susirinko po biškį, visi tie pinigai susirinko, sakykim. Tai čia yra sunku, yra futbolininkui suprasti, kad 30 metų to nebuvo, o dabar tau prašo sumokėti pinigus, už tai, kad galbūt reiks tau pagalbus. Ir tu supranti, kad, žiūrėk, man šiais metais aš vis geroj komandai žaidžiu, nereiks man dabar tos bet čia, pagalbus. Bet čia yra tas pats, kas draudimas. Jo, iš esmės. Tu savo gyvybę apdraudė, ar ne? Ar tai, gal mašiną? Tai bet jo. Ką apdraudė? Bet supranti, su mano, mes skiriamės, nes gyvybės draudimas tau, nes, kaip tu atsitiks, tau nesumokės, bet jie žino, kad aš padėsiu, bet kokiu atveju, ta prasme, ar tu sumokės ar ne. Tai va čia tas va galvoj persilaužimas turi. Ne, nu kaip aš susižeisiu, susilaužiu koją, tai man draudimas išmokės. Ne, bet jeigu tu neapsidraudė, ai, nu jo, tu neapsidraudi, nesumoki ir tikėsi, kad draudimui susilaužys paskambins, o mano atveju aš padedu ir tokiu atveju. Tai, bet aišku, yra futbolininkai, kurie sako, ten skambina vasarė Arūnai, čia jau reikia mokėti, aš nesumokėjęs. Yra ir tokių futbolininkų, kurie sako, Arūnai, dabar jau kažkart metų pradžia reikia mokėti. Savo gerai, sako, aš pavasarį parašysiu, mes ten vėliau, aš prisėsiu prie e-mailų ir visiems išsiųsiu. O pavyzdžiui, tai esi gal paskaičiavęs, kiek futbolininkų procentaliai padedi, pavyzdžiui, per metus, kiek jo, aš supratau. Šiaip aš sakyčiau, kad jeigu yra, sakykime, yra sunkiau biški, nors ir ne, ir su moterimis su pakankamai daug padėlės. Kažkiek, aš sakyčiau, jeigu kad jeigu vas narių yra apie 300, tai kokie, tokia jau normalia pagalba, sakykime, kur ir su teisinė, ir tikrai jau A lygos, sakykime, futbolininkais, tai aš sakyčiau apie kokį 8-9 ir dar kokį 100 gavo tiesiog netiesioginę galbūt naudą. Nors ir tiesioginę, jie gauna žinių. Nes realiai aš emailų siunčiu kas antrą mėnesį, dabar kaip podcast atsirado, jau daug pertekiu čia žinių, bet šiaip aš emailų siunčiu, kad kur kad problemas yra, tai aš negaliu kokių dalykų viešinti. Ta prasme. Iš principo, jeigu žiūrėti Instagramą ar PFA, tai tas, kas viešinima, tai čia yra kas koks 8-10 darbas. Aš tiesiog negaliu viešinti kai kurių, nu, pavyzdžiui, aš nutraukiu 5 kontraktus šią vasarą gerom sąlygom, nu, aš nerašysiu. Mes nutraukiam kontraktą Jonui. Už savaitės mes nutraukiam kontraktą. Nu, tai čia... Bet gal reikia kažkokias daryti tokias ataskaitas? Bet aš pakankamai jas darau ir darau kartais, aš futbolininkam, nu, kaip sakyti, jie gauna mailus. Tai prasme, jeigu būtum narys, tu gautum informaciją. Bet jeigu nesi narys? Tai negauni šitas informacijas. Jeigu nesi narys, tai negauni, sakykime, tai nežinai, kad tau gali. Tai va vakar vienas su futbolininku, kuris ta prasme vakar vėl pavyzdys, ta prasme vakar man skambina futbolininkas A lygos, tikrai geras, sako Arūnai, ten agentas skambina man iš užsienio ar pasirašyti ar ne. Ir sako, žinau, aš kažkaip praleidau, kaip tu buvai pas mane į komandą, su komanda susitikinėjai, aš nebuvau, sako, ir aš nepasirašiau. Aš galvoju, kad iš tikrųjų jis yra PFA narys, sako, tai ten dabar aš pasirašysiu, įstosiu ir sumokėsiu pinigus. Sako, nu, sako, iš principo, ar 300, ar 301 dabar narys bus, man reikės 100 jau dabar rinkti, nebe vienetai. Sako, tai nesvarbu, sako, aš tau padedu, sako, vėliau kažkada rinksiu, nu, kaip rinksiu, sako, atsiųsiu tos laiškus ir tu įstosi. Nu, tai viskas, ta prasme,
suprato, ką daryti su agentu, nes, nu, kaip ir metų, nėra pats pakankamai jaunas, sakykime, suprato, ką daryti su agentu, kad jam agentas iš Anglijos nereikalingas, kuris siūlo pradėti dirbti. Sakau, tegu jis pirmą suranda tavo konkretaus, duodė autorizaciją, tegu Anglijoje ar kur ten dirba, sakykime. Tau šito nereikia, tu jam gražiai padėkok, tuo pačiu gražiai jį pasiūsi dirbti. Nu, jau ten gražus transfermarktas, ten kažką jisai tenais. Sakau, ne, sakau, tie laikai kaip agentas reikia. Dabar agentas futbolininkui nereikalingas. Reikia žmogus, kuris dirba, ieško klubo. Tai va, kur aš rekomenduoju futbolininkui neturėti agentų, o turėti žmonės, kurie jam padeda, 2-3 žmonės ir duoti autorizacijas į atitinkamą šalis. Prasme, agentas prisiriša tave 2 metam ir sakau, kaip kažkas tau baigsi sezonas, pas tave geri statistiniai rodikliai, tau paskambins koks nors Jonas, sakysi, Rumuniją noriu. Tave išvešim. Ir ką tu sakysi, skambinkite į Angliją tam agentui, ten turi kompaniją Londone. Sakau, jokių Londonas, ta prasme, nebeturi stebint žodis Londonas, ar ten transfermarkti gražus profilis. Tegu atneša kontrakto pasiūlymą, kad aš, pavyzdžiui, kokiam tam Plymutė, ten trečioj lygoj Anglijos, turiu kontaktus ir bandau. Tai va, pasirašai Plymutą, prašau, kalbėk už mane, viskas dirb, pasirašai, 10% atiduodu, perėmau, pasiemi savo, aš atvažiuoju žaisti. Kitas paskambins žiemą. Tai labai daug. Ir sakau, lygiai taip pat, jisai, nu, mes pirmą kartą bendravom su juo. Tai lygiai taip pat sužinojo, kad, ta prasme, nu, mato, kad dirbam ir skambina. Tai va, man tokie va, patinka atvejai, ta prasme, kad aš neprašiau jam skambinti. Ta prasme. Čia žmonės patys susiranda, supranta, kad dirbam ir padedam. Baigiam to kažką gal kitą kartą kalbėsim. Žodžiu, bet šitas man tai vis tiek įdomus, tas atsiperkamumas. Jo, tai jeigu yra futbolininkų, kurie nėra nariai, aš galiu sumokėti 5 narystės, jeigu paskui man nuo kontrakto ten teis kažkiek. Nuo kontrakto, nuo sutvarkyti kontraktą, tai turėjo padėti. Problema, jo, čia galima netokį. Jeigu 3 kartus atsiperkamumas ten ar 30, kiek karūnas. Ne, iš principo, kiek įdėta ar kiek pasimta pinigų bendrai ir kiek padėta, tai ta prasme, jis netikėtinai didelis yra procentas. Tai aš norėčiau investuoti. Ir, žinai, portfolio, gali kilstelti iki PM, žinai, šiaip, nu, manau, kad ir kokybė tai irgi pridės. Aš vėl dabar galiu atsakyti į tą klausimą atvirai, ta prasme, be jokių, ta prasme, pakankamai dėl to gerai ir sekas, kad atvirai, žiūrėk, ar biudžetas bus 1000, ar 5000, ar 7000, aš iš to negyvensiu, ta prasme, padėsi, čia galbūt vieną projektą gali prasukti kažkur su tais pinigais, bet pats principas yra žmonių futbolininkų kiekis. Ir per tą futbolininkų kiekį pirmas dalykas yra, kad federacija suprastų, kad tai yra, nu, ta prasme, kad jau, kaip sakyti, suėtų į galvą tai, kad, ta prasme, dalykai futbolė, kurie vyksta, ta prasme, jie su tom asociacijom neteisingi, sakykime, dar prieisime turbūt apie to Seimo visų klausimų, ta prasme, čia vienas iš tų mano yra tų. Ir kitas dalykas, aš bendarbiausiu tom pasauliniam ir supranti, ar 300 bus su 20 eurų, ar 250 su 50, man geriau 300 su 20 eurų. Netgi geriau 500 su 5 eurais, nes tie yra mokami. Aš ten tik tai vienoju ataskaitoju metų gale duodi, kiek parašai, kiek tavo mokestis. Ir tu nuvažiuoji, pavyzdžiui, kalbi, va, Amerikoj kalbi. Sakai, kiek tu pas tai narių? Sako, pas mus ten visi 100. Aš sakau, 300 pas mus. O, 300, ta prasme, čia rimta. Bet vėl toliau bendrauju dar su kitom šalim, kaip kokia Bosnija, nu, va, Bosnija, Olandija, tenais su prezidentais. Ir supranti, kad pas juos dar daugiau. Vėl klausimas, kiek yra visą laiką mokamų, kiek nemokamų, nes kaip Bosnija man pasakė, kad 500 pas mus narių ar 600, sakau, ką? Sakau, kiek pas jūs mokamų? Na, 100. 500, 500. Tai kas aukščiausių lygų žaidžia ir galbūt rinkinės. Aš netikiu, kad ten tie susimoka ten labai stipriai džeko ar dar kažkas, sakykime, nelabai. Nors mačiau, kad jie atvažiuoja į rinkinę tą Bosniją, sakykime. Tai aš, nu, žinau, kaip sunku yra įkalbinti, padaryti, kad sumokėtų, sakykime. Dėl to pats geriausias dalykas, kas Amerikoje ir vyksta. Ta prasme, automatiškai kontraktai traukia punktą, tu esi tuo. Ir aš klausiu, sako, atsisako futbolininkai tuo punkto? Nu, sako, praktiškai niekas neatsisako. Tai kaip automatiškai padarai, vėl kitos sąlygos, bet čia Amerika, mes iki Amerikos turbūt, va dar įdomu, užauksim kažką. Užauksim. Nuvažiuosim į Ameriką, reikėjo. Tai va dar, sakau, dar kažką gal įdomu, va tokioje Anglijos, va pakankamai Anglijos, Ispanijos, Italijos gerai dirba, va tos, va, sakykim, kur, nes Amerika viskas yra ant imidžio teisų išdalies pastatyta. O Anglija jau dėjo daugiau ir per projektus, ir visokie kitom, va, kaip tas pats Germantas sakė, Gertmanas. Sakė... Germantas. Jo, tai ten apie Prancūziją. Tai ten kaip ir kortelės ir tenais mašinų salonam nuoldos, ten kartie ar laikraidžiam. Ir, nu, tai tom kompanijom dėlėms, nu,
mašinų salonų lygos futbolininkams nuolat nereikia, aš manau, iš naujų Mercedes'o, ta prasme. Ar galim gauti, sakykime. Kankanė kokiam nuolaidą gali. Žinok, ta prasme, minčių, tai ir apie tą yra galvota, apie kortelę, bet čia yra viskas laiko klausime, nes šiek tiek biudžeto ir laiko klausime, ta prasme, tų minčių, tiesiog yra, reikia biš didesnį biudžeto, kur pereitų dar tie projektai į kitus projektus, nes su tuo biudžetu yra išpildyta maksimumas ir dar daugiau, bet kitiem vatiem visiem kortelėm, kaip ne Majamis gali Druskininkus padaryti. Čia yra, ta prasme, sugalvota ir tiesiog reikia laiko. Tas ir bus išpildyta, aš net nebejoju dėl to. Ten tų projektų pilna sugalvota, tiesiog reikia truputį didesnio biudžeto šitai organizacijai. Ir tie man sako, ten metų galima, tai galvoju, tas pats, Druskininkus gali nuvažiuoti, ta prasme, aš jau sugalvojęs tą, tik tiesiog reikia pinigų ir viskas. Nu, okay. Nu, bet pakeltą mokestį išsiplėtėm. Oriau skambėtų. Išsiplėtėm netikėtai, tai biškio ne, bet gerai visai. Tie tiesa, pastausku nulis, ane, narių iš tam federacijos tam žiūrėjai. Žiūrėk, ten yra narių apie kažkur 10, sakyčiau. O, jėzau. Valdybai galbūt 5 ir jo, nes buvo iš pradžių, matau, ten 30, bet tuos futbolininkai, kurie buvo visi 20, jie išėjo. Ir ten liko tiesiog be jokių narių, taip esmė, tu kažkada užpildi prašymą ir figuruoji tam sąraše, ten pakeitė įstatus, kad nereiktų ten mokėti kas metus. Ir niekas ten nemoka ir ten tiesiog figuruoja tas, aš manau, 10-12 narių yra. Tai, nu, vienas žodžiu, tautkui geriau, dar mažiau darbo. Ne, nu, faktas, taip, ta prasme, čia žinoma vieša paslaptis, ta prasme, tiesiog tai yra, kaip sakau, nusipelniusiam žmogui laikoma vieta. Tai čia visi tą žinom, tai čia. Ja. Nu, ta. Linksmai. Tai vienas žodžiu, Arūno Amerikai patiko. Reiksi mum, kada nukeliau, jis nebuvo, ne? Ai, dar va, ką norėjau irgi, norėjau tėmą įdomį. Kad va, kas, ko New York'as įsiminė, tai, kad, ta prasme, visas New York'as vien žolės kvapas. Ta prasme, neįsivaizduoja. Palauk, Amsterdamą nuvažiuos. Nu, Amsterdamo centre kažkai labai senai turbūt buvo, bet iš principo, pavyzdžiui, parke eini, vaikai žaidžia, po to saugia žmonės, vaikai kvapas, Times Square'as, tai ten apskritai prieš Times Square'ą pardavinėja Amerikos piliečiai, susisukė tokios, kaip pasakyti, prekystalį žolę ir Times Square, tai ten apskritai visas Times Square'as, aš sakyčiau, žolė kvėpė. Bet New York'e, tipo, legalu? New York'e, yra valstijams, jo, tai prieš tans, įvėjimą prieš Times Square'ą, o 5 prekystaliai ir, nu, suprantam, kokio gimio žmonės pardavinėja, tiesiog suka, va, stiklinė padėta kokios 10 miestų, 5 ir eini, nu... Kiek pirkai? Pravėjau. Ir ten tas darbairis, kaip flashlightas, ar kaip jie amerikiečiai vadina, kur vyrai stovi ir atidengia savo tuos, nu, būna organus, jo, tokie, tai... Ekzibicionistai. Jo, praeitą kartą vieną kartą mačiau tokį. Šį kartą teko du ir sako, čia jau pakankamai toks atvejis retas, nes apie kamštį stovėjom ir ten pradėjo mašinas kažkam pipsinti ir vienas toks be turbūt, nu, be namis ar kažkas panašu, bet toks pusiau toks, ar hipsteris, ar be namis, nesuprasi, ten gyvenai. Žinai, o žinai, kuo skiriasi hipsteris nuo be namio? Tadai, tu iš tos tikrai, ne? Vienas turi būtą, kitas neturi. Yra panašumų, ne? Tai va, ten nesuprasi, kas... Arūnas varo gerai. Grįžo vakarietiškas toks labai iš tai jo, tai tiesiog atidengė ir tai vaikai pas mane sėdėjo, sako, o, žiūrėkit, su namas. O kitas Vašingtone einam tiesiog prie Kapitolijaus fontanas, jau einam žmogus tiesiog priekį, pradėjo rengtis, vyras normalus pasirodė, tam prasme, išsirengė, nuėjo į fontaną, prausės visas. Tai rengi vaikams, sako, žiūrėkit, čia tai pusinama yra. Ne, Amerikai spūdinga. Tai ką, tęsiam, daug ką turim ką aptarti. Ką, važiuojam turbūt prie rinktinės, ar ne? Dvi rungtynes UEFA tautų lygoje rinktynės sužaidė. Nėra, kad labai norėtųsi, bet važiuoja. Lygiosios namuose su Farerų salomis ir vėliau pralaimėjimas Luksemburgui. Tai ką matėt, kokios pradedam nuotaikos, nuo Farerų pradedam. Taip sunku, šiaip net Hebrai rašiau, kai varėm vakar, žiūrėt, ne, užvakar susūdos. Kaunova baigės rinktinių langas, dar kitai vadinamas agonija, nes taip sunku. Ir su Farerais va man puikiausias buvo, kur žiūrėjau. Ir žiūri, nesupranti, nu, atrodo, tas pats stadionas, ir žiūri dažnai tenais, bet čia nieks nesigauna žaidėjim. Ir tada supranti, kad ant kiek mes išlepom nuo Žalgirio Europoje, kur žaidžia gražiai, techniškai, tas senelė žaidžia išėjimą. Ir čia žiūri, du pasai klaida. Ir nusifarerais tokios sunkios rungtynės, tokios klampios, taip nesižiūrėjo, taip buvo sunku. O aš kažkaip atviršyti, kėjus, kad tikrai tas naujo trenerio impulsas
emocinis duos rezultatų, bet liūdna buvo žiūrėti ir rezultatas liūdnas, kaip paėmus. Šiaip labai gerai sakai, aš irgi tą patį pagalvau, kad po Žalgirio konferencijų lygos tai vaizdelis toks... Net ne konferencijų, visą masarą atranka, žinai, tokia būtent, tu žiūri. Būtent, labai užkėlė tą kartelę. Šiaip atrodo ir stadionė mažokai žmonių, aš nebuvau gyvai, bet... Nu, kaip nemokamai dalina, tai liūdnai, sakyčiau. Aišku, valanda, žinai, ten kiek 10 valanda gausia, ne. Tai toks darbo diena, rinktinė, farerai, varžovai, tai ne patys tie traukos objektai geriausi. Bet visumoje tai... Aišku, farerai po to turkus nukalė 2-1, tai yra, tai vėl gali sakyti. Bet ten irgi žinau, kad žiūrėjau, ten turkai be pagrindinių žaidėjų žaidin. Nebuvo bet nei... Still, 2-1 Turkijai laimėt, Undero, du įvarčius įmušti. Nebuvo nei čia analogų, nei tų visų... Bet mes vis tiek kalbam apie farerus nu, ir Turkiją. Farerus Turkiją. Ai, tiesa, čia vat kaip šnekėjo, kad čia va farerai, čia pusiau vat profesionalai, pusiau ne, čia dirba, kad pragyventų. Tai žinau, kad pavyzdžiui, man atrodo, Kempinski gyvena, tai ten after party buvo nupirkti ten 6-7 buteliai kažkokio, man atrodo, šampano ar kokio, ten 700 bonkė kainuoja. Tai pašventė vyrai. Gal ne iš savų pirko? Nu, gal iš federacijos. Šventė kaip pergalė. Dar su turkais. Taškelis. Taškelis. Va, užtat su turkais gerai ir sužais. Atsipalaidavė. Tai va, nežinau, kokios jūsų dar mintis. Bet... Ne, man iš tų rungtynių, tai nežinau, jau prie kalbėjom, kad prie Ivanausko buvo blogai. Tai ką Briu įstatė ir kaip atrodė su farerais rinktinė, nu tai... Tiesą sakant, turbūt taip nesu matęs. O dviem poliais žaidėm, jo? Ne? Dviem poliais, tada paėmė Briu labai paprastoj būdu prie LFF, susikapuo Malkų, užkūrė laužą ir Gulubickas sudegino tiesiog pastatydamas į kraštą. Ir antrose rungtynės irgi. Nu, ant kiek žaidėjas ne savo pozicijai? Visiškai. Antroje, tai iš viso, reik sprintą daryti, nu ne jam sprintus daryti, prasme, jis turi suktis vidurį su kamuoliu. Būtent trepsėt vidurį ir dalyvis perdavimus. Tiesiog, jisai ir išėjo tą, kur su Luksemburgu tą perdavimą iš krašto darė, irgi nesigavo. Toks, kur Paulius atrodo, nu žiauriai techniškas žaidėjas. Bet čia, kaip, kaip FIFA, kai sudėdė, taip aš dėjusi tiesiog, kaip norit, pagal, nebūtinai pagal pozicijas, tiesiog, žinai, tau smagu yra žaidi taip, nu. Tai vat vien iš tos pusės, kad žaidėjai ne savo pozicijose, žaidėjai neišnaudojami taip, kaip galėtų būti geriausiai išnaudojami. Du polėjai, neturim polėjų. Kai aš tai polėjo neturim, realiai. Jau čia nieko neišėna įvardinti kaip to tikrų polėjų, tai no. dar šalia. Tai vat nežinau, man vien iš tos pusės, nu okei, nu, nesam pajėgus, nesam stiprus, bet nu, tikrai galim atrodyti geriau, nei atrodėm prieš farerus. Nu va čia tas ir yra, jeigu imt kiekvieną žaidėją poziciją ir lygint kas kur žaidžia, nu tikrai mes nesam prastesni. Tai vat klausimas, kodėl mes nu vat negalim net prastoj taktikoj treniruočių stokoj sužaist kokybiško futbolo. Čia gal to Arūnė galės sakyti. Kaip tu sakai, neatrodo gal naujo trenerio žinai. Aš prašiau Arūno atsakyti. Oi, sorry, neišgirdau. Paskui tada aš. Pakartu klausimą. Nesakau. Arūnas nesiklausė. Jeigu imant poziciją į poziciją žaidėjus, nu lietuvių tikrai yra geresni žaidėjai. Ir kodėl net su mažai treniruočių ir prastų pasiruošimų negalim sužaist, nu, geriau nei kad sužaidėm. Nes tikrai mūsų žaidėjai nėra prastesnių už farerų. Ne, tikrai nemanau. Ir apie farerus aš pasakysiu tik tiek, kad aš kaip kitoje laiko zonoje gyvenau ir tuo metu buvau kitoje vietoje ir sakiau grįšiu, nu ten, kitą dieną ir pažiūrėsiu, bet paskaičiau komentarus ir nusprendžiau nežiūrėti. tai jo, tai nežiūrėjau rungtynių, iš karto sakau vien dėl to, kad nu, aš kaip supratau, ten nelabai kažkas ir, kaip sakant, visi pripažino, kad kažkas gavosi. Tai, bet principas bendras, sakykime, va, tas ir yra, aš manau, kad... trenerio tikslas ir išspausti tą yra su, sakykime, su tą, ką turim. Ta prasme, iš principo treneris nepakeis, kad ir kitas treneris nepakeis kardinaliai rezultatą. Ne, tai bet trenerio principas yra išspausti tą maksimumą su tais futbolininkais, sakykime. Tai čia, nu, trenerio žinios sustatymas į pozicijas, ta prasme, išreikalavimas, nu, yra tie keli komponentai, kur, nu, sakykime, kuriuos turi daryti. Ir pirmas dalykas, antras dalykas, po farierų, tai aš faktas, ten konferencija visiškai man nepatiko apie nieką. Pozityvą. Mhm. Jo, aš manau, kad apskritai trenerio, bet kokio bebūtų ar buvo, sakykime, konferencijų tikslas yra
išaiškinti apie žaidimą, kas buvo gerai padaryta, nu, pakankamai tokia nedidelė, nes nespėsi labai ten didelės analizės padaryti. Išaiškinti, ta prasme, nereikia konferencijų treneriui kalbėti apie tai, koks Lietuvoj neišauginom futbolininkų, blogas futbolas, tas, ta prasme, mes visą tą žinom, ta prasme, nes vienas pažįstamas man labai gerai pasakė, sako, netgi Sargas iš dalies išbūtų Lietuvos rinktinį metus. Sako, kodėl, nes pirmoji, sako, spaudos konferencijoje reikia sakyti, kad komanda dabar atsigavo psichologiškai. Sako, po to sekantis etapas reikia sakyti, kad, na, matosi jau šiek toks braižas mano. Trečioji reikia sakyti, po trečio etapo, trečių rungtynių, reikia sakyti, kad vis dėlto, nu, esam blogam lygi ir per 20 metų nieko nebuvo padaryta. Po to sakyti, kad nesigavo ir metų galiu sakyti, kad, nu, mano likimą greičiausiai spręs ten vykdomas, nežinau, dėl savo ateities. Ne jūs, ateities. Ne jūs spręsit. Nu, ne jūs, bet, prasme, principą. Tai čia penki rinktinių langai. Penki rinktinių ir tu metų praeina ir kaip va, ta plokštelė, ir kad nesinorėtų, kad visi treneriai suktų, sakykim. Trenerio tikslas pasakyti, aš, manau, atspėjau su tuo neatspėjau. O ne aiškinti apie futbolą. Tai bet, apie tą futbolą bendrą aiškina kiti pozicijose dirbantis asmenys. Bet čia va, teisingai sakai, norėtųsi, kad ateitų kažkas ir aiškiai, nu, ta prasme, pasakytų apie žaidimą patį realiuoju, o ne čia buvo, nebuvo, jo, darė, čia, nedarė. Nes, nu, net patį Ivanauskas kalbėjo, nu, gal Urbanas apie tai nešnekėjo, bet norėtųsi, kad žmogus žiūrėtų čia ir dabar, kaip yra ir kaip tvarkyti, nes futbolo, jis atėjęs pradės aiškinti, kad čia jūsų treneriai lėvai dirba, nu, nepakeis nieko. Jo, bet ar gali kitaip? Ar gali kitaip sakyti, būdamas techniniu direktorium tuo pačiu? Ne, va, čia dabar kitas klausimas, ta prasme, kad aš ir anksčiau kažkada rašė. Ta prasme, mes turim sporto direktorių ir trenerio. Kitas dalykas, dėl ko jis įtapo, iš dalies, ta prasme, tai jo buvo didelis noras. Ta prasme, jis norėjo grįžti į trenerį ir matė kaip mažoji šaly galimybė. Tai manau, kad metų galia grįžt atgal į savo poziciją, kas ir turėtų iš principo būti. Tai nes Baltijos taurė irgi laukia, nu, pakankamai sunki, nu, nebent neįtikėtinė, mes laimėm Baltijos taurę, tada dar aš gal sakyčiau, gal reikia pagalvoti, bet kitu atveju, ta prasme, jis turėtų grįžti savo tą postą. Ir va dėl to, kaip tu sakai, nu, aš irgi to noriu, kad ne, žmogus ne podcastą žiūrėtų analizę, kai mes darom futbolo, o treneris tokį padaro analizę, mes pažiūrėjom, kaip jis supranta futbolo gyvų laiku. Nereikia sakyti, kad futbolininkų neturim. Tai mes futbolą ir taip žinom, ta prasme. Mes nereikia tos plokštelės sukti kiekvienais metais tos pačios, kur pirmoji ta, sakom, antroji ta, trečioji ta. Pasakom, ten tas futbolininkas taip nesinori ant futbolininkų labai, kaip sakyti, žiūrėk, ant futbolininkų trenerių dažniausiai nesinori jų labai užvaryti, nes, nu, žinom, kad jų nedaug yra. Bet dar blogiau yra meluoti, nes futbolininkas iš dalies supranta, nu, aš blogai sūlušiu ir man treneris sako, mes šiandien gerai žaidėm, viskas tvarkoja, ta prasme. Šaunuoliai vyrai. Nu, kaip aš, iš principo jis neužvarė ant manęs, bet aš suprantu, kad tai melas, ta prasme, iš principo, nes futbolininkas supranta, kad mes bent, nu, šiandien gripą pjovėm, ta prasme, ar šiandien, ar, nu, imkime bendrai principą futbolo ir trenerio santykio. Ta prasme, visą laiką noris, kad, bet futbolininkas jaučia, kad, nu, be, kažkas nesigavo. Ir tu sakytum, gal nereikia minėti pavardžių, ten Jonas nesužaidė į kamulį, arba tenais prasta. Ko ten, tu tas Jonas, Arūnai, šiandien nusikalbė? Nu, aš kaip pavyzdį, jo. Bet ten jis per kraštus nesigavo atakos, dešinys kraštas ten, nu, tuštokas buvo, kairys ten geriau buvo, manau, kad ten persistumdė, mažai pražangų buvo atlikta, dėl to mes prie kamerą reiškia, ar tai nebuvom. Va tokios norisi spaudos konferencijos, o ne aptarimo futbolo situacijos, aktualiai. Ką prie kovos padelio galiu, bet tai žiūrėk, man tada atrenėjom. Kyla klausimas, nu, vat, jeigu tu sakai apie tokius dalykus, ką turėtų kalbėti, ar aš tos tinku, tai gal čia ir esmė, kad kai tu nelabai toj taktikoj supranti, tai tu apie tai nelabai gal ir šnekėt gali, nes tu tiesiog to nesuvoki. Ir netimant Ivanausko ir briu, nu, panašu, kad nu, nėra tai stipriausios vietos. Nes pas Urbano bent būdo aiškiai matydai, kad, nu jo, ant gynybos pastatyta, fokusas ten pas Urbano man labiau nepatikdavo tiesiog maža rotacija ir tam tikrų žaidėjų įmimas į rinktinį. Mhm. Bet, va, tarkim, imant juos tiesiog, gal tu, kai esi taktikoj silpnas, tau belieka šnekėt apie dalykus, apie kuriuos lengviausia šnekėt. Matai, aš sakyčiau, čia, va čia tuo vietoj, žinau, dėl ko taip yra, nes tiesiog bandymas sėdėti ant dviejų kėdžių. Ta prasme, tu nori kaip ir būti dar rinktinės treneriu ir dar nori bendrą strategiją kurti. Ir tu sumaišai tuos du dalykus ir konferencijai kalbi apie tai. Ir kas mažiau gaudosi futbole, ta prasme, nu, atrodo, kaip ir treneris protingai kalba, kad, nu, čia tikrai neišauginom, ta prasme, nu, kas pažiūri, kas tik tai žinia žiūri. Ta prasme, ir žinai, ne, tai nėra, ir čia šitas va, dalykas. Ką jis sako, nėra netiesa. Tai nėra netiesa. Nėra netiesa, bet tai čia yra toks, kaip sakyt, akių muilinimas. Toks jaukas tai didžiai visuomeniai, kuri, o, jo, nu tai, nu, tai va. Tai čia tas pats, kad reikia viską keisti. Nu taip, taip, ir, jo, taip, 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 taip. Seimas gerai šneka, bet jo, jisai jo. Taip sako. Tai va tas ir yra, bet supranti, nu, dėl to gal, ta prasme, ir yra tokie, kaip, va, sakykime, visi tie podcastai, kur žmonės susirenka ir biškį giliau pažiūri tuos dalykus. Neimu vien tik mūsų, ta prasme, kiti irgi tik puikiai dirba ir
ir pats pažiūrim. Tai būtent, ta prasme, giliau, nes tai bendrai, tai čia užtenka. Bet nuo bendros nuomonės, kad viskas blogai arba viskas gerai, ta prasme, principas nesikeičia. O dar, va, tadai... Ir va, dar pridėsiu, dar lysiu. Nu, tiesiog norėtus ir sakė, va, gerai, kas čia matro, ar Gelumbauskas straipsnius skaičiau, kad, nu, fucking paprasto atvirumo ir nuoširdumo. Vat kaip jisai lyginama pati Gelumbauskas mėgėjų intervus po rungtynių ir profesionalų. Kad mėgėjai neieško kažkokį pasiteisimą, pasako, žaidėm šudinai, buvo tas blogai, tas blogai, tas. Nu, bet čia tai vėl, čia toksai, tas žinai, pats, vat, kad sėdėm dviejų kėdžių. Ne, ir nu, ta prasme, ir žaidėjų kartais tiesiog, nu, ne mūsų diena, šiandien jo, bandėm, nesigavo, gal nepakankamai stengiamės tokius, nu, tiesiog atvirai, ne. Nu, čia reitingas, čia dar kažkas toks, nu, tiesiog pripažint, kaip yra ir, nu, žiūrėti situaciją taip, o ne, nu, bandyti ieškoti vis, kaip sakai, kitoje spaudos konferencijoje, kitais žodžiais pasakyti tą patį. Kad mes, nu, taip paprasti, nu jo, mes esam prasti, bet, nu, tai tas nepasakys per mėnesį, du ar metus, tai tiesiog reik žaisti ir sakyti, kad mes žaisim, darysim tą, bet tas galas, ne, tas ir galas. Ten finalizuojant tą visą, nu, ten kiekvienas, kaip sakyti, toj kėdėj, kur yra už tą savo darbą, ta prasme, tai treneris irgi yra treniruoti, sustatyti žaidimo planą, išanalizuoti, eiti iki linkintų varžybų rungtynių, o ne, ne pasakoti bendrai viskas, kaip yra blogai. Tai apie tą turbūt kalba ir tokia mano mintis apie pirmas rungtynės, kurių nemačiau. Aš dar norėjau sakyti, va, kai tadai sakėjai, kad žinai, gal tikėjais, kad bus žaidėjai labiau motivuoti, ne, po šito trenerio pasikeitimo, bet aš kaip tik galvoju, ar tikrai juos labai turėjo užmotivuoti, nes, nu, jie skaityk tą Briu matė jau ir anksčiau, matė ten tą konfliktą su Stankevičiu mane, matė čia tą visą pokytį, jie supranta, kad jis sėdė ant dviejų kėdžių, kad varo ant Lietuvos, ar jie tikrai, tipo, ar šitas treneris tikrai yra tas, už kurį žaidėjai taip eis jau numirta aikštelį, aš abejoju stipriai. Bet tai jie neina už trenerį numirti. Geri argumentai tavo šitą vietą, bet aš ne tą turėjau menį, žinai, aš turėjau menį, kad... Aš manau, kad neina už nei vieną trenerį numirti rinktiniai. Jo, aš labiau aš labiau žinai, kad turėjau minį emocinio, kad tiesiog rinktinių lange nebebuvo lipančio ant galvos Tirono, ir, kuris negadino vaibą. Ir kaip spalvis sakė, rinktiniai turbūt geras vaibas. O jo nebuvo, nes tiek tarp žaidėjų buvo kalbas dėl tam tikrų žaidėjų, buvimo rinktiniai, kvestionavimo, kodėl tas yra, to nėra ir panašiai. Plius dar ant galvos lipama, žinom, koks buvo, nu, bendravimo tonas su visais iš Ivanausko. Tai aš turime iš tos pusės, kad tą jau nuėmė ir tu jau va, grįžo Vorobjovas, Šimkus, tu supranti, kad tas atranka tokia logiškesnė ir kad tai jau turėjo būti šioks toks impulsas, kad o, dabar vėl viskas, nu, ir šiaip, normaliau. Ir kiek girdėjau pati, va, ta visa pats fonas, tai viduj buvo geresnis nei prie Ivanausko. Tai va, aš gau, kad iš to, žinai, bus toks... Ne, ten jau negali būti blogi patrumai. Iš to, ką tu sakai, jo, čia yra fonas. Irgi geri argumentai, kad tas, nu, negalėjo, žinai, papušinti. Ja, ir aš suprantu, kad sako, ta už Lietuvą, tai viskas okay, ja. Tai jie dėl to ir atvažiuoja čia žaist, bet, nu, žinai, kažkur ten, nu, kaip sakyt, visiškai gal neatsiduodi, kai supranti, kad treneris galbūt net taktikoje nesigaudo. Ne, nu, ta prasme, vis tiek, nes aš nu, išėjai, ta prasme, ant savęs, nes, nu, jo, aš suprantu, Benediktai, ką tu sakai, ta prasme, taip, tai dadeda, kažkiek taip, tas visas tas, bet pradžioj tikrai, bet kuris treneris, iš tikrųjų, ta, kaip sakai, vaiba, jis sukurs, nu, iš dalies, dauguma ateini, tu kažką biškit truputį naujo, emocijų, ten porą bairių ir rungtynės už trijų dienų. Tai tas viskas, tas reikalinga tikrai. Nu, bet aš žinau, esu girdėjęs įvairių pavyzdžių, kaip yra sunku žaisti ir kai tu netiki tiesiog trenerių pavyzdžių. Bet matai, man atrodo, čia yra... po trijų ketvirtų rungtynių, kaip tu supranti, kad jis neturi ką paaiškinti per susirinkimą. Ir pradžioj, man atrodo, supranti, būna kad... vaibas, o po to tu pradedi analizuoti ir su kitais lyginti, ar kad jis įgaudus. Kad be minties žaidė ir panašiai. Okay. Ir man atrodo, kad tai yra labiau gal klubų reikalas. Klubuose jo, yra tiesa, tų istorijų, ar ne, kad ten žaidėjai degino jau trenerį ten ir taip toliau, kad, nu, jisai, tipo, kuo greičiau būtų out. Nu, aš nemanau, kad rinktiniai yra vieta tokiem dalykam. Ir, čia tokia aš dar ne apie tuos deginimus, labai įdomi tema irgi. Nu, trumpai pabandysiu. Pavyzdžiui, va, degina, nesakykim, nu, aš tu girdės irgi šį. Milijoną atvejų turbūt, ne, sudegino, ten jis blogas tas ir sudegino, ir čia lygioms uždėlygiom ir trenerį atleido ir va žaidėjai, ta prasme, sudegino. Aš tiek daug esu komandų pakeitęs, su tiek daug įvairių trenerių, ir kur protestavom prieš ten, ta prasme, dėl algų, ne, nu, ta prasme, nu, neįtikėtinai tokių, nei karto, ne, nu, nežinau, gal dėl to, kad, ta prasme, kaip ir, galbūt, netikėtų, kad aš sutiksiu prie tokių, nu, tokių, bet nei karto, net prie alaus, nei kur nors ten, nu, žinai, kaip būna išgėri, sako, atviresi žmonės, sakyme, ne?
nu, niekur nebuvo tokio pokalbio. Žiūrėkit, kiebra, jeigu sužaisim lygiom, treneris, ta prasme, net minties nebuvo, o gal sužaidžiam lygiom ir treneris. Nu ir va tie va deginimai yra, aš turbūt 95% netikiu, kad yra žaidėjai susitarę, kad kažkur sudeginu, va pavyzdžiui, ten sudeginu. Čia apie Bulgarijos trenerį buvo tada, kai Lietuviai 3-1 laimėjo, kad ten kažkaip trenerį, ar Albanijos irgi man atrodo, kad... Jo, jo, kad, nu... va, iš 10-9 atveju, kaip sako, degina, nieks nedegina, tiesiog toks gyvenimas. Ne, aš tai irgi, tai galbūt nesakau, kad apie tos deginimus, bet nu tiesiog tas bendras fonas toks. Taip, bet ten yra tokia tema, atskira tema, kaip deginimą treneriui, ta prasme, ir aš sakau, aš, nu, tiek tų trenerių, man tiek ten pasikeitė, ta prasme, aš kažkada skaičiau, man atrodo, vos nesu 40 ar kiek trenerius dirbęs kaip pagrindinių, ar 30, kažkur skaičiau, buvo skaičiai, turbūt jau turi būti labai blogai, kad taip žaidėjai matai, tada, kad jau ant tiek blogai, tai, nu, jau valdžia turi įsikišti, nebe žaidėjai, ta prasme, tą suprasti, sakykime, tai va čia, tai grįžtam prie rinktinės. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vat apie rinktinę, apskritai, tai permašiau, kad mūsų rinktinė, jinai geba nustebinti. Ir nustebinti įvairiai. Pavyzdžiui, vat, paimkim praeitą langą, rungtynės su Farerais išvykui. Nu, tai atrodo, nujaučiu Farerus, turėtume net ir išvykui apsilošti. Pralošim 2-1 ir tada klampi kelionė į Turkiją, kur ten realiai iš autobuso į aikštelę, prieš tai namie gauta kiek 6-0, ne? Ir atrodo, nu jau čia bus, nu, tiesiog, žaidėjai medinėm kojom čia bus 9-0. Ir tada tu žiūri, kad jie žaidžia futbolą, žaidžia pagal savo galimybės prieš tokią komandą, kartais šiai netaka, kompaktiškai ginas, ok, indien 2-0 pralaimėjom, bet turėjom tokių momentėlių, sužaidėm pagal galimybės. Tada kitas langas, tu žaidi su Farerais, kur nu jau namie turim imt, tu sužaidi tragiškiausias, turbūt ciklo rungtynės, sužaidi 1-1, kur dar ir ten gale turėjo ir pralaimėti, nes vienas labai buvo geras kersas perdumas, kad nepasiekė, ir mes ten iš vis be progų buvom. Tada galvoju, nu, važiuosi į Liuksemburgą, nu, ant tos pačios natos dar blogiau bus. Tada žiūriu, kad Liuksemburgė nu, žaidžia futbolą, visai kitas grajus ir galiu žiūrėti. Tas pats buvo pasurbo, nu, irgi žiūri su Italai žaidžia, nu, vėl, būsime Europos čempionai, kaip pato paaiškėjo. Taip, gavom 2-0, bet vėl kompaktiškai gynėmės, praleidom tik pirmo kelio, turėjom šansų, ten kaip žvengiau, kad sakau, Eliošius ten neuždarė tos, kai būtų uždarę, tai būtų atsiminę, kad įmušė Italiją, dabar po 20 metų neatsimins, kad futbolo žaidė jisai. Tai vienu žodžiu, jau atrodo, nublemba jūs su tokiu žaidimu, tai su Šiaurės Airiais ten jau kitais grupiai turėtume apsilošti, nuvažiuoja, ta prasme, gaunė nuo Šiaurės Airių ten be valčių. Ir va toks atrodo, po gerų rungtynių vis laik seka blogos, po blogų geros ir arba bloguoja, arba geruoja nustebina. Bet va to tokio atrodo stabilumo trūksta. Tu sugybi su Italais, sužais 2-0 namie, nu, prieš tikrai, nu, 100 kart geresnė komanda. Bet po tos Šiaurės Airiais atrodo, kaip nežinau, žaistum su Brazilais. Man va tas nesuvokiamai, čia tai yra psichologiniai čia dalykai. Aš manyčiau, žinau, kad čia yra psichologiniai dalykai. Ar tas dalykai. Langas atvažiuoja visi kitokių emocinių fonų, ten žmonų išvarginti, ar klubo, ar dar ko. Žinai, ir... daug susideda dalykų ten, vat, su tais pačiais italais, ne, žinai, nieks turbūt nieko nesitiki per daug, eina, žaidžia ramiai, tai italai irgi turbūt, kaip sakyt, nu, neįvertina iki galo. Ir gaunasi gal tas toks žaidimas. Nu, bet vatarūnai, pas jūs tas pats irgi būdo, pas jūs kaip langas, tai būdo irgi skirtingai. Jo, ir dažniausiai langas sulošia gerai. Dažniausiai pirmas būdavo, aš sakyčiau, prastesnės, antros prieš važiuojant geresnės. Aš taip kažkaip va, to rinkinės. Bet aš tau galiu pasakyti, bet jūs net tas 2-8 langas yra, kurius austrus ir rumūnus įveikėt, tai sekančiam langer dar po 2 ten sugebėt matros su San Marinu su lygiai sulošti. Ar su... Nu, kad vienas pačiu... Ten... Bet aš pasakysiu, kad Benegitai yra su italais lengviau žaisti negu su serbais, kokiais vengrais, ar iš psichologinės pusės ir tie patys ten kokie italais. Man tiesiog žaidžia ramiai, žino, kad, nu... Nu, taip, aš tai ir turėjau. O tu žaidži su kokiais vengrais, serbais, ta prasme, ten jau kapotinės ir jie ten netgi bus 3-0, 1-4, už 3-5, o italai po 2-0 jie kamerį laikys. Ir... O plus turbūt, kai žaidys tokiais Farerais, tai pats jauti spaudimą, kad čia turi laimėti. Tai dar čia kitas, jo, ir dabar, jeigu einam prie Liuksemburgą, ne, nu, iš principo... Kaip ir, sakykime, bijojom pripažinti visi, kad ten favoritas, nu ten kaip ir visi tą šalį, visi ten tą Liuksemburgą atsimena turbūt iš to, bet iš principo tai buvo favoritas ir pagal transferų. Tai taip, pagal, ne, tai čia ta... be kalbų. Tas... Jo, bet nu ten, žinai, kaip, nu, toks buvo, aš jaučiau tą prasme. Ne, nu, tai dar yra tas tiesiog suvokimas. Toks suvokimas, kad čia į Liuksemburgą žiūrėjom prieš minį šalį. Tos pačius Farerus paim, nu ta prasme, ten kai Tautvydas Vencevičius per įvarčio laidą panalizavom, nu ta prasme, dauguma jų nu, žaidžia savo lygai, žaidžia kartu, yra dar tas niuansas, kai tu suvažiuoji realiai iš klubo
į rinktinę beveik visi žaidėjai. Nu ir plus dar ką reikia paliesti, nu dabar net ir Europoje gavęs tą Farerų klubą, nu tai nesakyti. Praksikas, man atrodo, ketvirtame etape nuo Balkanių iškrito konferencijų. Jo, bet jie, nu to prasme, ėjo ir ten praėjo tikrai pakankamai neblogus atrodo klubus iš kitų Europos valstybių, tai nu nebėra tai, čia... taip, kad žinai, gausi ir kai ten... Tiesiog prieina prie to, kad kol mes stagnavom ir stagnuojam, visi dėjo milžiniškus žingsnius į priekį. Visi, net ir va tos nekštukinės šalis dėjo ir toks, aš Luksemburgą žiūrėjau. Tai Luksemburgos tai startinę sudėtį galima pažiūrėti, vien tiesiog vartingas Europos lygui žaidžia, tas vidurio gynėjas čia nuo MLS'e va, New York'e, kur Arūnas buvo, nuo 2016, Barreiro Mainz'e, Bundesligoje lošė, Borgesas Sančiasas irgi debiutavo jau Mönchengladbacho Borussijai. Ir tas Sinani irgi čempionšipė lošė. Tai čia vien startinė sudėtis ir čia tik tie ryškiausi žaidėjo ten, tai, kur nu, žaidžia Austrijos ir Švedijos. Rodrygės įsisitėm atrodo Saudo Arabijoje, kur bet šiaip irgi tikrai kokybiškas žaidėjas. Aišku, ten vėl klausimas, kiek tų liuksemburgiečių ir kas yra tikras liuksemburgietis, bet jeigu jie ten atvažiavė, nes ten atrodo Sinani, tai ten turkas, tai yra serbų dar kažkokių ten vėžodžių daug tų, nei taip kitų. Bet pati mintis, jeigu jau užaugė Luksemburgo sistemoje, tai viskas valio, bet ką jie žaidė, tai aš žavėjau šiaip, aš žiūrėjau, kaip kokie žaidžia futbolo, kokie turi techniškių žaidėjų, kokios jų progos buvo. Tai man, wow, buvo gražu žiūrėti. Prasme, aš nesakau, lietuvių gražiai žaidė, bet Luksemburgas buvo tikrai, nu, pripažinkim, Luksemburgas buvo galvo aukštesnė komanda. Ne, tai faktas, kad tu turi Bundeslygos žaidėją vidury, žinai, ten Barreiro, kaip juda, tai... Tai va, dar apie tą, man kažkada aš irgi esu minti ir va dabar kaip nu, faktai man, nu, kažkaip patinka, ką prognozuoju, dažnai išsipildo. Žiūrėk, yra rinktinės bendrai lygis, dabar esame mes tokiam lygi ir mes, kaip daugumai turbūt įsivaizduoja, va čia atsiras dar kokie 5 geresni futbolininkai ir mes tada ten jau imsim vos ne atranką į Europą arba pasaulio. Kartais tu, va kaip esi žemesnė, vienam prie žemiausių lygių, tu kartais laimi, kartais ten gerai sužaidi dar kartais. Ir tai įsivaizduoja, kad kaip pereisi laiptelį aukščiau, žaisi geriau, turėsi va, nu, va, tokius va, kaip, va, futbolininkus kaip Luksemburgo, kur aš 7 futbolininkų, man atrodo, vertė virš lietuvių, virš milijono pas lietuvius 2, Lasiskas ir Novikos pusė ir 600, pas juos 7 ir 8. Ir ta man mintis buvo, kad nu, tai reikia 5-7 futbolininkų aukštesnio žymiai lygio, sakykim, kur žaidžia pastovi tuose čempionatuose ir tada mes jau būsim nu, va, apie 100 lietuvių, koks tikslas apie 100-ką, su turėti 8 futbolininkus, kur žaidžia pastovi normaliuose čempionatuose. Tai čia yra dabar siekiamybė Lietuvos, kuri nu, per kokius pasiekti per 7-8 metus, sakykim, va tą tikslą. Bet tai nereiškia, kad bus grupėse žymiai geresni rezultatai, nes kai tu pereini tą sekantį lygį, tu jau žaidi normaliai apylygį, va, kaip su Luksemburgu, kas buvo. Bet žaidimas apylygį visuose dar nereiškia, kad, ta prasme, kad tu laimėsi taškų paimsi. Ta prasme, čia dabar šiai dieną vyksta kažkoks toks labiau atsitiktinumas, ten paimi, nepaimi. Ir tu turi geresnius žaidėjus, kaip sakykim, to pačio Luksemburgo, bet jie tu visą laikį balansuoja tenais prieš paskutinę vietą, vieną, du aplenkę. Tai yra ateistas kitas lygis, kada tu turėsi geresnius, bet dar pergalės tai negarantuoja. Aišku, treneriu lengviau visiems pasakyti, kad aš geriau čempionatų. Galbūt jau tada tuos reikalavimus geriau kelti, sakykim, tuos išpildymo. Bet rezultatų dar netgi tame etape, po ten, aš sakyčiau, nežinau, ten 7-8 metų. Kaip galbūt tas bus, galbūt, nežinau. Dėl to, bet tikiuosi, bet nereiškia, kad tai bus, jau šoksim, mes dėl kovosim dėl to. Tai visi žmonės kažkaip labai tavo, arba blogai, arba gerai, kaip prieš tai kalbėjom. Prasme, čia turėsim, jau čia viskas, kovosim dėl to. Mes niekur dar ten nekovosim, mes kovosim dėl to, kad paskutinį nelik grupiai. Jo, čia aš tą norėsiu dar prie LFF Seimos karo biškį prieiti irgi tą gerai. Dalyką, tą klausimą. Bet šiaip, jeigu taip imant, nu, dar irgi tą sudėtį pažiūrėjau, nu, tai Austrijos, Sparta, Rotterdam, kažkas, SSK Sofija. Aik, čia yra dabar tylis tas jaunas, jisai Aikė lošė Švedijoje topiniai komandai. Nu, tai pusė jų Vokietijos antrose, trečiose lygose. Kas pas mus bėgioja? Nu, tai čia tylis tas, kur už šerifą realų įmušė, ne? Taip. Tai, nu, čia reikia suprastas jau, maža šalis. O kas ta Luksemburgo lygį pakėlė? Klausimas. Labai daug žmonių, kaip man kas, o kas jį pakėlė ir kur dabar dirba, kokios pareigose. Kas ten dirbo 10 metų. Nu, bet tada atsiskom ir kas aplink tą briau ten buvo ir kokie žmonės ir kaip leido dirbti ir panašiai. Čia yra daug menčių. Vienas žmogus, kaip sakom, vienas laukia ne karys yra. Ir, bet akcentas gražus tokiam rungtynėm. Jo, nu, aš dar iš tų momentų vėl paminėsiu, tai degantis Golubickas man buvo, nu, sunku žiūrėti. Šiaip, nu,
tiesiog, nu, kaip galima, jau pirmosio rungtynėse matai, kad nu, visiškai net ten ir vėl statai. Išmiršo pakeisti tą team. Ir po to kažkaip, kai keitimų metas atėjo, žiūrėjau tą soliuką atsidaręs ir taip galvojau, nu, išleisim tik dėl to, kad šviežesnių žaidėjų, bet to tokio papildymo nelabai, bet tada priverstinis keitimas Dominiko Barausko trauma, kas labai, labai liūdna. Žaidėjas jau įsitvirtino Lenkijai. Natanas Žebrauskas išėjo ir aš kažkaip nu, žiūriu, nu jo, negadina vaizdo, dar ir atlapus gerai kipo stotilių ir nu, šiaip. Ne, nu vis tiek, nu, jau žiūrint į mūsų ar ne žaidėjai, kur kiti žaidžia, nu, tai vis tiek. Bet kas ten, trečia Vokietijos lyga antra, pagal pajėgumą. Antra. Ne, antra Bundesliga. Antra Bundesliga, tai yra antra pagal pajėgumą Vokietijos lyga. Ok, nes aš žiūrėjau, kad ne, nu, jisai, jo regional ne, nu, jisai daugiau žaidžia už antrą Fiurto komandą. Kuri žaidžia regionų. Ta žaidžia regionų lygoje, bet jisai jau debiutavo ir pagrindiniai okay. komandui, kuri antroji bundiai, o pernai dar žaidė ir pagrindiniai bundiai. Tai čia turbūt tai vienas aukščiausių lygių. Tai gana reikšmiškai. Šiuo metu rinktiniai. Nu, iš esmės tai. Top 3. Ta prasme, tai čia yra top 4 lyga ir dar, nu, ta prasme, net Turkijos lyga kelintą. Nu, antra, aišku, nu, tai antra Vokietijos. Bet jeigu debiutavo pernai ir Bundesliga. Ne, debiutavo. Jo, tik šiemet. Nu, still, manau, kad Vokietijos ar Turkijos antra lyga, tai vėlgi nesulyginama yra. Nu, jo. Tai vienas žodžiu, maloniai nuteikė. Ir šiaip žaidė du šitie Gargždų talentai. Jo, bet čia Šatkus šiaip prasto, kad rodė šitos. Kad jis nežaidžia už klubą, tai nieko. Bet aš girdėjau, kad yra ir šiek tiek ir nugaros problemų pas jį. Ir matęs tokių momentų, kur atrodo žingsnio suvėlavimai tokie. Nu, tai tada tuo labiau, nu, tai nežinau, dabar jisai yra nežaidęs labai labai ilgai. Nežaidė jau ano sezono pabaigoje ten Nürnbergo tose jaunimo komandose kažkurį laiką. Dabar vasara, dabar už klubą irgi nežaidžia. Net ne visada registruojamas rungtynėm toj trečioj Vokietijos lygoje. Tai aš nežinau, ko galima tikėtis. Nu, ta prasme, su visa pagarba Šatkui, nu, tikrai vienas talentingiausių, ne mūsų jaunas, gynybos linijos žaidėjų ir viską. Nu, ir tikrai gerai atrodė ten tai kai kuriuose languose. Kito klubo reikia. Tai bet jis nesenai pasirašė. Nesenai pasirašė. Iš tos išėjo akademijos niekur negaudo. Nu, iš Nürnbergo, taip. O, ir dar vienas dalykas man ir ant akių iškarptas matės ir šiaip džiugu Vorobjovas su Šimkum. Jo, čia teisingai. Iš karto, ta prasme, nu, kaip užsukti. Ir šiaip Šimkus atrodė, kad nu, realiai taip paėmus kažką nužudyti galėtų. Ant tiek užsivedęs, pasme, nu, matas visą širdį. Padėjęs, užsuktas, bėgio, kovoja. Nu, bet ką ir šnekėjom, ko reik mum tokiai rinktinį, kuri, nu, kuriai trūksta talento, mes galim tvirtai gerai gintis ir turėti tikėti savo progų, kur iš krašte pabėgęs ne Golubickas, o Novikovas kersuoja perdavimą ir įmušam. Ir panašiai, tai, bet džiaugiuos, kad jie grįžo, buvo gražu žiūrėti, kaip suka žaidimas. Jo, aš irgi ką esu pasižymėjęs, ko tikėjausi ir kuo likau nusivylęs apie rinktinę. Pridėsiu apie, kalbėjote apie Šimkus, Šimko Rabiovo, aš man irgi apie Barauską. Apie Barauską irgi. Kažką norėjai pasakyti prieš tai, bet ir prieš tai jo nutraukiai, bet susirašinėjai dabar su jo. Tai žodžiu apie Šimkų ir Vorobjovą, aš Instato irgi pažiūrėjau, analizavau, kokie pastebėjimai pas Šimkų ir Vorobjovą apie 93-92% perdavimą abiejose rungtynėse. Tai čia labai geras, netgi aš kaip suprantu, su Farieras buvo pakankamai sunkios rungtynės, nu kaip ten sako, du perdavim tarp, bet tie futbolininkai nepraradinėjo kamuolių tuose rungtynėse, netgi kurios dar sunkesnės buvo. Nes su Luksemburgu ten pakankamai tokios kaip ir didelės kartais zonos būdavo, sakym, nebuvo ten labai daug tų apvedimų, visi žaidavo per perdavimą, bet pas juos buvo abiejose rungtynėse aukštas labai procentas. Toliau išnustato, kas antrose rungtynėse pakankamai gynėjų nedidelis laimėtų dvikovo tik tai apie 65 kažkur, tuo tarpu išėjęs pakeitimo Žebrauskas 75% padarė, sakykim, tai bet šiaip tas buvo, turėtų būti aukštesnis ir daugiau ką ten dar, bet aš būtent atkreipiau, ką, sakykim, nelinantis smulkmenas, tai Vorobjovo ir Šimkus labai aukštas perdavimų procentas. Jo, tai aš pabaigsiu, kas mane, ko tikėjausi ir kas šiek tiek nuvylė. Nu, tikrai galvojau, kad pagrindinio vartininko vieta rinktiniai bus skirta Gertmanui.
nu, nes tokį sezoną žaidžia, tikrai galvojau, dabar jau sulauks to savo šanso. Bent vieną grąją. Jo, bet vis tik tai ne. Nu, mano spėjimas būtų gal kažkokia mikrotrauma ir toks noras nerizikuoti visgi dar visą Europą. Bet šiaip... Nu, bet grįžo į lygą iš karto po kelių dienų, net ne po kelių, 25-ą žaidė Luksemburge, 27-ą jau Žalgiris suduvo ir Gertmanas stovi vartuose, tai nežinau. Nu, tai vat, nes, nu, jeigu, buvo, žinai, kad... nes, žinai, jeigu būtų ten, va, kaip tu sakai, ar ne, kažkokios sveikatos problemos, nu, tai su ta suduva duka būtų sustovėjęs. Gal tiesiog ten... be sveikatos problemų, tiesiog buvo koks nors prašymas pataupyti, negali tai būti. Aš taip spėčiau irgi tame, žinok, nes mykis, nu, bet tai, jeigu mykis, yra... manau, irgi važiavo tik dėl to, kad susirinktos skaičius. Jo, nu, bet, skaičius, tai tada, bet tai tada, kam vartininką tada veš, nu, tai tada paimk Švetkauską iš suduvos, ar ten... Tam, kad po to nekalbėtų, kodėl Gertmanas, kuris geriausiai formai nėra rinktinė paimtas. Nu, tai tam. Tada paimk Zubą, nu, iš Portugalijos. Nu, jo, čia kažkokie... Tada... Bet, nu, bet vartininkai, žinai, bet sakau, tiesiog, toksai... tiesiog nuvylė toks biškelį. Bet va, viskas užsiminė į tadai, nu, čia reikia pirmiausia vis tiek kalbėti vienintelis apie... pozityvas. Apie šimtuką. Vienintelis, lietuvis pirmasis. Šiaip įspūdinga. Bet aš tai nustebau žiauriai, iš pradžių galvoju, o, pirmasis kaip kitai, paskui pradėjau žiūrėti tuos sąrašus. Kas yra sužaidė 100 rungtynių international pasaulį. 603 žaidėjas Mikoliūnas pasaulį, Latvijai tokie 8 yra, Estų 14, kur po 100 bent sužaidė. Ten top, top... Kodėl čia taip parma, kiek tau pritrūko? Top 6, tam, top 6 šalis Estija pagal tokį žaidėjus. Ne, bet ten vieną... Dar matai, man... Aš vėlai pradėjau ir pas mane dar tarpas buvo, dėl tų rinkinių 403. Tai va, tai va čia galima padiskutuoti, kodėl pas mus tik dabar pirmas, kai Estai 14 turi tokių žaidėjų. Nes pas mumis atsiranda vis dirbtiniai norai jaunint rinktinę. vienas dalykas teisingai ir... kodėl pas kitus daugiau pas Estus, ne, buvo jau 100, ne? Bet 14 po 100. 14 žaidėjų po 100. 14 žaidėjų po 100. Aš turiu teoriją. Šešta vieta pasaulyje. Aš turiu teoriją. Žinai kodėl? Beis, turbūt į četą būtumėt anksčiau parašęs, būčiau aiškinęs, nes man atrodo, Estai ten tai daugiau žaidžia, čia... jo, bet aš būčiau jie žaidžia daug draugiškų. Jie daug draugiškų žaidžia. Ir kitas dalykas, aš turiu tokią... Ir kuo mažesnį, pripažinkim, Estai anksčiau buvo ten reitinge neaišku, kur stovėjo. Tai ten tie 11 žaidėjų, tu ten 100 žaidėjų, jeigu 100 žengiruoja žaidėjus rinkinį, tai... Jo, aš vat ką irgi norėjau teoriją tokią išvest, kad dažnai ilgiau žaidžia ir iki vyresnio amžiaus tose silpnesnėse rinktinės. Bet pavyzdžiui, teko dabar komentuoti Andorą ir Latviją. Tai Andoros rinktiniai rungtynėse 40 metais išbėgo į aikštę. Neatsimenu, kiek jisai tų rungtynių yra sužaidęs, bet tikrai bus tų rungtynių ten, nu, labai daug. Bet, nu, dar jeigu prie Sauliaus, dar trumpai, tai šiaip labai geras buvo interviu, jeigu neskaitėt, paskaitykit Manto Krasnicko su Saulium po tų rungtynių, tai toks... Ir ta kalba apie, rūbiniai visa jo, patiko man. Toks, nu, šiaip apie tai, kad tokie, sakykim, svajonių išsipildymo metai tokie. Ir grupio etapas, aišku, dar nedebiutavo, bet tikrai debiutuos. Ir to šimtosis rungtynės, ir dar ta vieta, sako, nu, va, čia Darius Virgilėno stadiono pastatė. Nu, atsako, jo, čia būtų smagu su Žalgiriu. Irgi sako, dar viena maža svajonė išbėgti taurės finalę. Nu, ir užsiminė, kad ir su rinktinė norėtų išbėgti. Tikrai, nu, įspūdinga, kad tokiam žaidėjui taip sukrito šiais metais tiek daug pozityvo ir gerų emocijų aplink. Nu, visien manau, kad jei ne paskutinis, tai gal turbūt prieš paskutinis sezonas. Aš tai jau dabar aukštumo išeičiau. Kur čia? Mikoliūno. Prieš paskutinis kur? Futbolė rinktinė? Futbolė. Ai, ne. Aš jau aukštumoje išėjau. Aš jau apie rinktinę tu kalbi. Tai jis jau užsiminė rinktinė, kad turbūt, jeigu ten pavyktų Darius ir Grėno stadione debiutuoti. Palisės kitaip galvos. Jo, tai. Palisės kitaip galvos. O dėl Saulius, jo, čia tikrai pasiekimas yra, būtent aš dar paminėsiu, jeigu taip padaryt trumpą analizę, dėl ko taip atsitiko, kodėl jis pasiekė 100 rungtynių. Du dalykai buvo. Pagrindiniai, kurie, sakykime, karjeroj išveda tave iki pakankamai aukšto lygio ir ilgų metų. Tai yra fiziniai duomenys ir noras. Vienas be kito neįmanoma žaisti 309 rinktinį, 308 be šitų būtent dviejų dalykų. Ir fizinės, gal kažkas ir kiti futbolininkai norėtų, sakykime, žaisti iki 308, bet pas futbolininkas sėda fizinės savybės tiesiog. Pas Mikoliūną fizinės savybės iki šiol yra, aš manau, tos pačios, kas buvo 25-30. Taip, man būtų greitis, gėda prie jo Maikė nusimti. Greitis, startinis greitis, nu, jisai
patys matoma lygų tiesiog kaip pasiėmė pasiema gynėja tas bandantis atimti kamuolį lieka 2 metrai už nugaros netgi tą patį Europos lygui pakankamai jis tikrai po savim tą turi savo nusikirti iš dešinės pusės į vidurį ir saugas pasilieka 2 metrai tai pasi fizinės ir kitas dalykas yra noras. Noras pas futbolininkus taip su tuo noru. Kuo žemesnis lygis, tuo mažiau noro. Tai Mikoliūnas tikrai žaidžia vedančiai komandui, žaidžia apskritai Europoje, per karjerą žaidė per karjerą, daug gerų klubų. Bet yra tas įsekantis lygis, kurį žaidė tu nuo 305 ir aukščiau, ta prasme. Nes jeigu tu nuvažiuosi A lygos galą, ten kur gal kartais ir algos nesumokai, gal kartais ir aikštė bloga, ir dar kažkoks trūktumai, tas motyvacija tau dingsta ir tu, kad ir kokias turėtum dar fizinės savybės, bet tiesiog to motyvacija dingsta. Tai kadangi Mikoliūnas nedingo fizinės savybės, ir jo nekrito lygmuo komandų, jis nenuėjo ten Žalgiris, kaip pavyzdžiui, ten Kauno Žalgiris, pavyzdžiui, kas ten toliau eina Šiauliai, Lentelė, taip, jo, tai va, kiekvienais metais žemyn, tu nesilaikai toj A lygų vien dėl to, kad tiesiog tu iš komandos pereini žemyn, jis tiesiog laikosi aukštam lygmenį, dėl to apie tavo pusantrų metų, aš manyčiau, dar anksti kalbėti, žinant, pažįstant Mikoliūną, kad ta prasme, aš manau, kad jisai kol kvies, aš sakyčiau, tol gal ir žais, ir nustepčiau, jeigu būtų pasirinktų paskutinės rungtynės, nes rinkiniai turi žaisti geriausia, nesižvelgiant į pasą. Taip, kad aš palinkėčiau tai žaisti tol, kol kviečia. Tai turbūt dar prideda tu prie to kiekio rungtynių ir poziciją dar turbūt labai. Jo, Mikoliūnas, jo, dar vienas dalykas, jam kas yra pliusas, jis pradėjo atakuojančiu saugu. Ir kai tu nusėdi atgal į kraštinį gynėją, tavo technika yra aukštesnėm lygi, negu kuris galbūt pradėjo su kraštiniu gynėju. Pirmas dalykas, fizinės savybės tavo yra kraštinio saugo, bet tu įgavai patirties ir tiesiog užsiemi poziciją, jeigu praradai poziciją, dar kartais sugebė lygoje ir pavyti tą, ištaisyti tą tą klaidą. Tai ir pozicija čia keletą faktorių, va tokių susidėjo ir be kurių tiesiog nebūtų įmanoma ir žaisti tokiam lygmenį tiek metų ir pasiekti tą rezultatą. Ir aišku, prisidėjo, kad dabar pradėjom žaisti daugiau draugiško, sakykim, tai irgi čia tokių va labai daug komponentų į vieną susidėjo. Bet dėl to noro, jis šiaip pats vienam interviu labai akcentavo tą, sako, kad viskas, kaip ir tu sakė, kad kai nebėra noro, nu tada ir jau kūnas turbūt nelabai. Sako, aš net minčių neturiu, sako, aš net save pykstu šiek tiek, sako, kai mane veteranų vadina, sako, aš laikau save, nu, žaidėjų, ne veteranų. Tai čia mūsų amžiaus visi pyksta, žinok, visi, dabar esmė, visi mūsų amžiaus visi bet pyksta. Bet esmė, čia aš prieš 2 metus 3 gal jo klausiau ir jisai sako, pas mane, nu, galvoj dar... Aš dar turiu ką pasiekti, noriu žaisti, sako, aš net nemastau apie tai. Tai sako, tada ir kūnas, sako, laiko automatiškai, kai tu keli savo tikslus, norus ir vat kaip sakai, žaidimas Žalgirį dar ta vis laik, kas vasarą ta svajonė grupių būdavo. Ne. Tai kai tu turi tą sėkimybę, neatsiranda tos mintis, vat kaip sakai, gal čia jau taip nematai. Sąlygos čia kažkas dar, čia nebeįdomu, čia ta pati lyga, tas pats per tą patį, o čia kai tu turi motivacijos, jie kažko kitaip ir kitas dalykas, konkurencija dar suteikia augimą, nes nuvažiavęs į žemesnę komandą. Tu ten žaidi, ten tavo už nugaros tau stovi 18-metis futbolo akademijos atėjęs ir tu ten, kad ir 2 rungtynės prašiau sulošęs, 3-tas pasitais ir vėl žaidytas. O čia, ta prasme, pas tave atvažiuoja konkurentai, kur tiesiog jis supranta, kad greičiausiai kita komanda jau nebeis ir jeigu praloš konkurenciją metus pusantrų, tiesiog nu, klubas sakys, nu, gal baigiame ir pereikia kitas pareigas klube. Bet tau konkurencija, tu kol nepraloši konkurencijos, jis žais tol, kol nepraloš konkurencijos. Stipriai ilgą laiką. Va, atsakymas. Kiek taip truks, čia nuo jo ir nuo kitų dalykų priklauso, bet iš principo žais tol, kol nepralauš konkurencijos ir nebus giliam suolelio dugne. Iki tol žais, aš mano nuomonė. O kas antras daugiausiai iš rinktinės sužaidė? Skerla. Bet dabar įdomesnis dalykas, kas active, žinai. Jo, tai pažiūrėjau, Novikovas, 82 rungtynės, Černinkas 7-7, tai realų šimtukininkai. Tikrai, dėl Novikovo aš manau, kad irgi turėtų tai pasiekti. Tai vienas Novikovas 90, man atrodo, yra, Novikovui Trambienė. Ne, tai čia 82, tai čia yra dar 3 metai. Nu tai jo, bet aš jų amžius skaičiuoju, kad jie dar daugiau net galėtų sužaisti. Aš net pagal tą formą, kur demonstruoja tokiam klube, kokiam žaidžia. Dar 2-3 metus, ta prasme, aš manau, kad Novikovas tikrai pasieks. Fede, kiek Fede turi? 7-7. A, 7-7? Bet Fede metais vyresnis, man atrodo. Jo, Fede turbūt greičiausiai. Greičiausiai, aš sakyčiau, o Novikovas tikrai pasieks. Ir ne, realu, bet sakym, tai sakau, greičiausiai, ta prasme. Nu, jeigu žiūrint, tarkim, 2-3 metų perspektyvą apskritai, kas yra auganti pamaina jų pozicijas, tai... Jo. Labai, nu...
tokio Arvio iš vis ten su ta unikale kairė koja ir, ir viens prieš vieną žaidimo, nu, nieko net nėra šalia, aš taip, kas viens prieš vieną taip galėtų apsiložti dar išrinkti nežaidėjų. Kaip, o, taip, labai irgi, irgi dar vieną, kurį aš duomenį, kaip rinkinį pažiūriu, apvedimus. Nes jeigu tu padarai per rungtynės pakankamai apvedimų, tai reiškia, tu esi greitas, savim pasitinkintis, turi sprokstamą jėgą, sugebi temti komandą už savęs, o ne tai, kad gavai perdimą atsilušį ir dengėsi zoną ir, nu, nedavė perdimo. Ir šios rungtynės nebuvo labai daug apvedimų, nes su Luksemburgu ten buvo daug ant perdimo žaista, sakykim, bet tai tuose, sakykim, nebuvo, bet čia ne dėl to, bet aš iš principo sakau, ką, ką dar verta žiūrėti, kokį atkreipti rodiklį. Ne, nemačiau, va, mes kalbėsim po to apie audiumėje, 19, ne, neradau tų duomenų, nes va, man įdomu, nes vienas iš principų yra apvedimai, sakykim. Uh-huh. Pavyzdžiui, lygiai tas pats, va, dabar imkim, man labai kas toks, sakykim, patinka, jeigu lyga grįžtant greitai, ta prasme, pavyzdžiui, šis paukis dabar žaidžia kraštinio gynėje, ne Šiauliuose, uh-huh. pasitin labai daug apvedimų. Tai mes žinom, kad greitas tas, ir va, yra kažkas panašaus, panašesnio stiliaus į Mikoliūną, kur, nu, ta prasme, čia yra. Ir vėlgi, šis paukis šiaip atakuojantis žaidėjas. Atakuojantis žaidėjas, bet tai čia yra, jeigu tu nesi atakuojantis kažkokios tos didelės karjeros galbūt ten nepadarė, nu, eini truputį atgal. Ir tu esi lyderis pagal kai kuriuos ten yra padimus ir ta, tai va sakau, kartais nėra blogai kraštiniam grįžti saugų į gynybą. Nu čia žinai, tu pats bet negrįžti, čia trenerio sprendimas. Jo, sprendimas, bet tu tada turi suprasti, kad esi gynėjas ir negali tenais jau klinų kaišyti aikštelį. Ja, aš dar turiu klausimą, užsiminėjai tu apie Arvido tavo pasitikėjimą savim, ko jis tikrai nestokojo. Ir man taip ir diskusija su draugais kilo šiaip minčių, o kas yra pas mus apskritai su to tokiu šalto kraugiškumu ir, ir tikėjimu savim, aišku, suprantu vieną pusę, kodėl nėra, bet tu tarkime rungtynėse su Luksemburgu tam tikrose situacijose, kur atrodo reikėtų dar vieno perdamo, arba dar 3 metrus pasivaryt, arba biškį išlaukt ir to jau ketvirtojo stadijo takos, kad geresnį išvedimą padaryto mes tiesiog smūgiuojam iš toli, arba nepaduodam perdamo irgi pasitaiso mušam. Kame čia bėda yra? Čia dėl to, kad nėra skilsų? Mes dėl to nepasitikim. Kodėl va, trūksta toje stadijoje, kad šalta kruiškiau biškis sužaist? Čia, žinok, yra ne tik futbolo, čia aš manau, kad ir krepšinė būtent ta psichologinis dalykas, kad mes laikom galbūt silpnesnį negu kai kurio šalis įsivaizduoja. Atsiminkim, Dambrausko posakė, kad 18 metys Kroatijų klausė, kodėl aš nežaidžiu, o lietuvis 18 metys nu, nepaklaus trenerio, kodėl aš nežaidžiu. Ten tiesiog žmogus sako, aš turiu žaisti, ten splitė geroj komandui. Tai čia toks bendresnis požiūris ir aš, aš tikiuoju, aš va, tą klausimą esu truputį gal didesniai diskusijai, esu pasiruošęs ir aš kažkada gal Novikos pas mus bus, aš turiu irgi va, įdomų klausimą apie būtent charakterio, ant kiek reikia charakterio kieto, ant kiek minkšto, nu, nes Arvidas pakankamai nu, tokio kieto charakterio, ant kiek tai kenkia, ant kiek tai padeda bendrai, tai va, galėsim, kai bus kažkada Arvidas ir padiskutuoti, nes tai yra platesnė žymiai tema ir va, to nebėsime. Šiaip būtų dabar užsiminė įdomu visai kokį sporto psichologą pasikviest. Padiskutuoti apie va, tą mūsų, kuris dirba gal su futbolininkais ar šiaip su sportininkais. Ir Urbanas, prie Urbano buvo psichologė, atrodo, ar kas futbolininkam patiko. Ir prie Jankausko irgi buvo. Jo, nes žinau, kad keli rinktinės žaidėjai po to individualiai dalyvaudo, bet šiaip būtų įdomu. Žinau, pažįstu. Vieną žinau, Kauno Žalgirį irgi kur buvo. Lechovičius, jo, bet jis dabar, man atrodo, privačiai beračiai Žalgirį. Bet šiaip pat būtų įdomu pašnekėti apie tos tokius psichologinius dalykus, ko vat mes. Nes aš visą laiką sakau, kad mes tikrai esam labai psichologiškai silpni. Ir ne dėl to, kad mes ten prastesni techniškai dar kažko čia, kaip sakyti, tas lietuviškumas net krepšinį paėmus. Nu, mes, taip, čia bendras principas. Jo, tiesiog norinės, kaip tauta, nu, tiesiog į kelnes pridedam, kur sakau, kokie serbai prie minus 20, jie žaidžia toliau ir atmuša ir jie nesiparina. O pas mus kažkoks toks, vat, atrodo, giliai yra, kažkoks, nežinau, mygtukas įsijungia, kad panik. Nu ką, apie rinktinę dar turbūt tiek pabaigą, dar galim apžvelgti reitingą FIFA, jeigu jums įdomu. Tai europinį nebent, tą klubinį gal nežiūriu. Fū, tą tai, pasaulio. Tai va, žiūrėk, apie Dominiką Dambrauską, kuris traumą gavo, jo, tai kaip tik va, susirašinėjau. Tai jo, nelinksmos naujienos, nors kryžminiai sveiki, bet ten yra dar ir girnelės problemos, ir kremzlės, toks kaip defektas sumušimas, tai yeah. Jo, tai čia ir kaip klausiu, kiek sako, gali būti, kad iki 6 mėnesių net. Oje. Tai laikykis.
Klausimą ja, irgi. Jo, Dominikai, laikykis, labai, labai, labai gaila, bet, vienas žodžiu, sporto ir karjeros dalis tas neišvengiama, tai o, į pozityviai priekį. Aš turiu klausimą, o kaip dėl draudimo, va, tokių situacijų, kaip žaidėjai klubai apdraudžia, federacija apdraudžia, nu dabar, va, klubas netenka žaidėjo metam beveik, moka jam algą, kaip yra, kompensacijas gauna iš draudimo? Čia, va, dar... Buvo, kol mes surašinėjom čia. Tu visą laik būna, tu futbolininkis visą laik įdomių tikrai temų, dėl to patinka man. Ta veikla, šiaip, dabar reiks aiškinti, nes čia buvo vienas geras klausimas Dominiko užduotas. Bet, kas mokėsi man algą? Jo, ne, ne, algą turi mokėti klubas, aš parašiau tą kontraktas apsaugotas. Nes krepšinio rinkti, nežinau, draudžio žaidėjus. Kai važiuoja čempionatus. Jo, tai čia biškai truputį su krepšiniu kitaip, nes ten NBA ten dar... Bet dabar aš sakyčiau, nes čia toksai vienas... Antras atvejs kažkada Fede buvo ten surinkiniai gavęs ir tenais buvo tokių klausimų, kas kiek turi susimokėti, bet čia anksčiau buvo. Dabar vėl naujas, bet per tą laiką aš dabar kiek atsimenu, jeigu va, tai va, dar nesidomėjęs, nes reiks pasidomėti tikrai to klausimu, FIFA... Da, kažkiek kompensuoja, aš dabar bijau, žinokit, sumeluoti, bet klubui, ne žaidėjui. Mhm. Tai nes rinktinės metu tas viskas gauta ir klubai, čia yra FIFA klubo asociacijos reikalas, čia aiškinasi ir va, būtent dabar Prancūzijos ten gavo, kiek ten tų žaidėjų gavo iš Prancūzijos, ten 13 žaidėjų iškrito per savaitę. Prancūzijos rinktiniai. Tai įsivaizduojame, Barcelona paleidžia ten, ką tik nusipirkusi už 50 milijonų Ta, Kanudė, kokį ten ginė, ne, yra. Dabar jis grįžta traumuotas. Nu. Praleidau. Jo, praleidau, aš skaičiau, jo, ten Prancūzijos, ten pusė komandos iškrito po traumų. Tai čia yra klubo asociacijos susitarimas su FIFA ir, man atrodo, yra sutarta, kažkada buvo prieš porą metų, kad kažkokia kompensacija einam, bet aukštesniam lygiai didesni pinigai, mažesniam, nežinau, ar išsireikalauja, ar kaip, bet futbolininkų kontraktas apsaugotas, čia yra pats didžiausias nuostolis futbolininkui. Kuris tiesiog praras ir klubas, kuris, nu, galbūt dabar Dominikas žaidė ir galbūt turėjo netgi klubas gal kokių pasiūlymų būt žiemą pardavęs ir dabar ja. Tiesiog dingo. Aš irgi girdėjau apie tai. Jo, tai dabar tiesiog futbolininkas, jis žiemą dar nebus pasveikęs, jis pasveiks tik tai naujo sezono. Rehabilitacija ten vykdys? Klubas Lenkia. Turi vykdyti, aš nežinau, kuris vykdys, bet klubas turi tuo užsimti ir čia susitarimo reikalas ir kur futbolininkas mano geriau vykdyti okay. ten ir vykdys. Bet Lenkijai pakankamai gerai, nes tada, man atrodo, net Fede iš Rusijos skrisdavo į Lenkiją gydytis ir okay. ta lūžė buvo ir ką aš mačiau ten nuotraukas, ten Lenkijai nepakankamai, nu, aukštas lygis su tuo ir aš manau, kad greičiausiai bus Lenkijai. Taip, trumpai, nu, sakyti, 1, 19 ar dar čia apie rinktinę kažką? Nu, tai apie tą reitingą, kad užsirašiau, jau praradom 4,3 taško, nukritom per dvi pozicijas, 144 vieta. Žemiausia buvo 108 prieš 5 metus. Ne, kem 9? Nu, radau, kad kem 8. Bet... Kem 9 vėliau. Nu, gal kem 9. Kaip savo, kryptingas darbas tęsias. Svazilandas ir, Svazilandas ir Surinamas mūsų aplenkė, jeigu įdomu. Nors... Žiūrime Europos šalis, aš visą laiką sakau, žiūrime Europos aplenkė. Mergelį. Gal įdomiau taip. Įdomi valstybė. Taip. Kurių net šiaip nelabai esi girdėjęs. Kurių nelabai egzistuoja. Jaunimas. U21. Dvi kontrolinės rungtynės sužaidė, pralaimėjo Kauno Žalgiriui Kaune 0-1 ir vėliau išvyko į Budapešte 0-1 vengrams. Tai net nelabai žinau, ką papasakot apie rungtynės su Vengrija, apskritai jokios informacijos nėra. Jo, aš ir ieškojant statinį nėra. Vienas toks, kiek man įdomesnis dalykas, kad buvo skelbiama, kad Gustas Jarusevičius bus. O kas su 21 treneris? Šiuo metu laikinai pareigas eina Fabio Mazzone. Aha. Kur Dainavai vadovavo. Tai... Ir Bivonė dar kažkur, ar BFA, kuris dirbo. Jis jo, prie kažkurios iš tų akademijų. O tu, Lukai, žiūrėjai rungtynės su Kauno Žalgiriu? Jo, žiūrėjau. Nu tai ten... Tai padaryk analizę. Jo, bet taip neįsiplečiam, nes turim ne, nu, tai ten, ta prasme, nu, ten nėra ką kalbėti. Nu, Kauno Žalgiris buvo geresnė komanda. Geresnė buvo. Jo, nu tai ten, ta prasme... Kai galbūt tikėtumės, kad nu, vat, surinktas talentingiausias jaunimas gali mes ten iššūkį kažkokį rimtesnį, nu, tai iš esmės... Kaip baigė? Negali. 0-1. 1-0 laimėjo Žalgiris po Valskio įvarčio. Tai nežinau, nu, tai ten buvo Kauno Žalgirio daugiau progų. Kas gal išrinktinės visai patiko, nu, tai jau nekartą esu kalbėjęs Karolis Žebrauskas. Mhm. Jis tos rinktinės kapitonas dabar, tai jisai, sakyčiau, buvo vienas iš pagrindinių, Motiejus Burba. Ir polime man visai neblogai Kristupas Keršys atrodė, kur
iš Bremeno Verderio dabar į Rygą grįžo į Meta. A, aha. Tai tokie va, daugiau, nu tai nežinau, toks... Šonuoji sūkiai. Aišku, smagu, daug kovos iš jaunimo, ta prasme. Ten. Ai, kavos, pasigirdo, kavos. Kovos. Ai, kovos. Kovos. Galvoju, vis tiek kažką randi pozityvą, kavos daug. Nu, bet tas jo pozityvas, kad nu, toks burba, gustas, jie 19-ingi. Nu, taip. Lošia, taip. Ne, tai ten ir daugiau jaunesnių yra. Jūs žaidėt tai... prie tos... Nerės kantiniai. Taip. Nerės kantiniai. Ten, nu, ten iš principo aikštė tokia, kad ten tik tai kovą ir daryti. nu, ten trūksta išmatavimų, ten viskas mažai dėl to ten... Ten galėtų vykti, ten gali... žinai, kas galėtų vykti, tos viduramžių kovos, kur vyksta... Ne, ten tiesiog bulvekas galėtų vykti, bet nieko, nedaug liko. Ai, tiesa, dar vieną faktą apie rinktinę dar trumpai. Čia jūs abejojat, bet aš manau, kad rinktinė sužaidė paskutinės rungtynės LPP stadione. Rinktinė. Su Farerų salom ir kad LPF stadione daugiau nebežais. Gaila. Nes Baltijos taurė tikrai galės žaisti šitam, nes nereikia pareiti. Šiaip iš vis apie tą Baltijos taurę. Aš sakyčiau, žaidžiam. Nėra niekur skelbta, kur ta taurė veiks. Gal mes į Islandiją skrisim žaisti. Brangu labai, žinau. Tai viena, tai Islandijoje gali būti viena namie. Taigi du grai vis laik būna, vienas tai, vienas taip. Tai priklauso, kur su Islandais lošim. Kas dugrai? O tu, su kuo dabar tau? Kas dugrai? Su Islandais dugrai? Tai gerai, tu jeigu tu žaidžia dėl trečios tai, vietos Baltijos kas per, yra pas mane, aš kalendorį pasižymėjęs dvi rungtynės lapkričio mėnesį, toj pasakysiu. 16 dieną, taip, 16 dieną Lietuva Islandija, 19 dieną dėl trečios arba finalas, jo. Ai, nu senai nebuvo keturių komandų. Nesąmonė būtų vienas grajus. Ne, nu jeigu trečias lieki, jeigu trys komandos trečias lieki, tai nebežaidis nieko, nes tiesiog nėra su kuo žaisti. Sunku. Tai vienas žodžiu, manau paskutinė sunkinės buvo LFF stadionė ir ačiū Dievui, gal ta agonija kartu baigsis. Dar, apie rinktinę čia kalbėjot prieš podcastą, tai dabar kada mes žaisim tas pereinamasis, ten viską papasakos? 2024 kovą. Jo, teisingai. Papasakos žmonėm. Prieš Baltarusiją. Nu, prieš Baltarusiją, aš manau, kad nežaisim. Aš, mano prognozija būtų, kad nežaisim. Aš tikiuosi, kad Baltarusija bus išbaninti ir tiesiog mes liksim. Kodėl jinai dar nėra išbaninta? Čia klausimas. Ar kad, galbūt bus išbaninta, ar kad svarbu nespėtų dar atgal priimti, bet aš ar, mano prognozija, kad nebus rungtynių. Ar išvis, sakė, Baltarusijos nebus? Nu, jau, nu, va, čia dar kitas Nova Rusija. Nova Rusija. Laikykim kumščius, kad nežaistumėm. Jo, tai pabaigiant su 21, paskui po kelių dienų ir Vengram pralošė 0-1. Paprašymas LFF svetainiai toks labai skurdokas. Trys pastraipėlės, kurių esminis dalykas, kad ilgai sėkmingai atrėmėme visas varžovo atakas, bet antro kėlinio pradžioje krito įvartis. Tai netaip ir ilgai tada, reiškia, atrėmėm kėlinį. Sakau, vienintelis dalykas buvo sąraše nurodyta, kad bus rinktiniai Gustas Jarusevičius, bet nebuvo nei prieš Kauno Žalgirį draugiškose, nei Vengrijai. Žodžiu, melas čia buvo. Matau, kad Romelė biškiai myra, nes jis ir, irgi ir lygų net nežaidė, matau, kad burbo pakitimo įdo, tai turėjus tą mikro traumą. O kartais susūduva nežaidė startį. Tai susūduva startį, bet čia, kad... Nu, bet išsigydė galbūt. Ir išsigydimų ir buvo palikta, nes jisgi net, žiūrėk, su Slovanu pakeitimo, kas burba išėjo. Prieš tai su Ludogorets irgi, tai čia ne šiaip su. Ir tą patį įvartį sakė Grudzinskas. Traumą jame. Toliau sekantį. Ir Kažukovo irgi traumą. Dėl to į rinktinį irgi. Žalgirio naujienas prie. Tada dar pabaigiant prie rinktinių. U19 rinktinė. Žaidė Europos čempionato atrankoj. Su Latvijais mačiau žaidė. Žaidė su Austrija, Rumunija ir Latvija. Nuo Austrų gavo. Kiek? 0-2. Su Rumunija lygiosom 0-0. Normaliai. Ir dar turėjo šansą įveikę Latvius būt antri. Nu, bent ten aišku turėjo susiklostyti ir kitose rungtynėse viskas gerai. Visą antrą kėlinį žaidė daugumoj, nes Latvijas gavo raudoną kortelę. Ir nuo Latvijų vis tiek gavom malkų. Gerai, dabar įvertinam šitą pasirodymų 19 rinktinės. Kiekvienas po vieną žodį pasakom. Pradėk, Lukai. Vienu žodžiu. Siltnai. Be komentarų. Čia du žodžiu. Čia du žodžiu. Tai nedėk tarpo, bus vienas. Nemačiau. Nėra domenų. Normaliai. Aš sakyčiau, normaliai. Nėra domenų. Su rumūnais lygiom, gal visai nieko. Narūno žodis būtų šaunu. Ne, ne, dar plačiau, jeigu dar vėl prie renginės atsiminiu, ką irgi, ta prasme, vat, kas dar, vat, dabar dar dėjai, dar U19, vat, nu, sakykime, galbūt ne ta paskutinė vieta yra blogiausia, ta prasme, tai galime visai tą, ir netgi tą paskutinę vietą paimti, bet, vat, sakykime, kad, vat, rinktinės pagrindinės tai santykis yra 2-14, neklystu, 2 įvarčiai mušti su taips, o dabar U19 per 3 rinktinės 0 įvarčių, ne?
Taip. Tai va tas, va, tam, tai tu įmaišį 5 ir 7 prasileidė, sakai, žiūrėk, mes atakam ten gynybui, ne? U21 dalyk... irgi nieko nemušė. Ir tu 19 toje atrankoje prie toje visai žibėjo, kur buvo ta Realiai į Europos per... šampionatą. Jie ten visai per... mušė įvarčiai. Dabar žaidė kiek? 3, 5, 7 rungtynės rinktinių vienas įvarčiai, ne? Nacionalinės dvi žaidė. Taip, žaidė U19 ir U21 žaidė dvi rungtynės. 7 rungtynės, rugsėjo mėnesį vienas įvartis. Va tas gazina. Ta prasme, negazina paskutinė vieta, gazina vienas įvartis per 7 rungtynės. Ir dar koks ten, kaip sulėtintam filme vykintas liukas. Gerai, kažką sakė, kaip Novikovo ten. Ne, perdavimas. Ten smūgis buvo Novikovas pavertė perdavimu ir po 5 minučių sprendimo varo buvo įvartis, nu, tragedija. Bet polimas laik buvo bėda pas mus, tai dabar kai dar, nu, prašiau ginamės, dar labiau neužpuolam, tai laimėt, nu, sunku, kai neįmušė. Nu, užteks gal jau. Užteks. Jo, ir šiaip reikia pabrėžti, mes su vienu tašku baigėm, artimiausia komanda Farerai su 8, tai atotrukis, sakykim, lengvai įsireiškus, nėra, kad labai mažas. Bet Farerai yra aukščiau reitingė. Luksemburgas dar aukščiau. Viskas logiškai. Nežinau, ar tas reitingas yra galbūt iš tikrųjų. Bet žiūrėk, čia biškis nesutikčiau su Arūno vienu to. Nebent ten Farerose, Farerose ir Luksemburgai nebent ten dar daugiau, bet kur yra pinigų, yra futbolo. Nu, FIFA turi pinigų, tai kur futbolas? O tu galvoji, jie neturi? Ne, tai vat įdomu, kiek Farerai turi įdomu. Panašiai. Panašiai. Aš įsivaizduoju, ten UEFA išmokos visiems turėtų. Visiems panašios, labai. Ja, tiek pas jos pragyvenimo lygis, nu, Farerose, nu, brangesnis. Ne, čia dėl to, žinok, aš nesutiksiu su mano kritika. Jie irgi turi pinigų, jo. Tokis nukėrų. Ne, bet pas mus... kaip skaitas pas mus yra pinigų, golfą ar nėra? Kaip sakytum, yra. Tai kodėl futbolo nėra? Nes kitur irgi yra. Nes Lietuvoje klubuose, jeigu nėra pinigų, nėra futbolo. Ne, aš apie klubinį rinkinį reikia atskirti. Apie okay, čia organizacijos okay. ir klubą. Jo. Gerai. Nes, žiūrėk, kaip nebebus toj, kaip sakai, organizacijų kaip LFF pinigų, tada, nu, ta prasme, apskritai dar ten viskas bus. Bet mes dabar lygiuojamės, jie panašus. Gerai, supratau. Vyrai nebesupranta. Gerai, tai dar tada rinktinės. O nedarom pauzytės. Tai rytoj, neskubėk. Jo. Vienos rinktinės baigėsi, kitos dar bus, tai čia spalio pradžioj laukia moterų Baltijos taurė. Labai laukiam. Labai laukiam. Ir tada dar... Islandas atvažiuos, ar ne? Lietuvės su Estem pusfinalį žais, tai nežinau, kas kitam pusfinalį. Ir kitas dalykas, spalio mėnesį irgi laukia futsalo pasaulio čempionato atranka Žalgirio arenoj prieš Portugaliją. Ir dar grupiai Baltarusijai. Dar labiau laukiu. Jo, tai, nu, fan šiaip, Portugalai, jiegi player pasaulio ir Europos dabar, reigning champions. Ricardinho nebežaidžia. Bet jeigu taip trumpai, tai antras etapas iš viso 5 etapų atrankos, tai lietuviam iš 3 komandų užsektų žimt antrą vietą, kad eitų toliau ir gal net prašoktų vieną etapą. Tai tikrai, ateikim palaikyti, nes futsalas toks vietom atrodo švieso žiburys mūsų futbolo visoj padangiai. Apskritai spalio mėnesį to futsalo bus nemažai, nes prasideda ir Lietuvos čempionatas, spalio pabaigoj UEFA futsal čempionų lygos pagrindinis ir etapas. Ir Kaunimo atrodo kuriam... bus, ane? Ne, žais Prienuose. Ai, bet hostai, ta prasme, taip. Lietuva Kauno hostas. Žalgiris vėl hostina, tai ten irgi visai šiaip realų šansai šiaip, irgi eiti toliau. Šiaip Prienuose gerai. Patinka tau Prienai. Nu ir turbūt jau, kad apie futsalą kalbam ar ne, tai galima užsiminti trumpai ir apie tai, kad įvyko Super taurė. Pirmą kartą tokį organizavo Lietuvos futbolo federacija, nes pernai taurę Vikingai laimėjo futsalo. Tai žaidė lygos čempionai prieš taurės laimėtojus, kaip ir turėtų būt visada. Tai 4-1 Kauno Žalgiris laimėjo. Buvo pasi? Pirma... Ne, nebuvo. Nebuvo, ne? Ne, nebuvo. Tai va, tai pirmas toks trofėjus, daugiau nelabai yra. Sveikinam. Ir sezonas jau prasidės greitai. Taip, sakau, spalio man atrodo, gal net pirmą savaitgalį. Nu super. Ką, trumpai... Ačiū tadai. Ne, nu... Geras rezumė. Žalgirį Sūduvą trumpai gal, manau, kad galim iš esmės tokios rungtynės gan blankios. Nei Sūduvą ten... Aš žinai, apie OptiBeta lygą aš beveik apie kiekvieną klubą esu šiek tiek pasiruošęs. Tai vėl padarom tikrai trumpą pauzelį tą reklamą įdės. Per akis bėga. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pasidėliau tokių dalykų biškį apie kiekvieną OptiBeta lygos klubą, tai kai kur gal tiesiog šausiu monologą,
kitur kviesiu ir diskusijai iškėlęs tam tikrus klausimus, tai pradėkim nuo Vilniaus Žalgirio, tai vis dar vienintelis pralaimėjimas, tai, va čia turbūt galima įtarpti, ar ne, Žalgiris Sūduva, 1-0, Vilniaus Žalgiris laimėjo prieš Marijampolės Sūduvą, įsimušė į vartį Živanovičius į vartus, tadai mačiau buvo ir stadione. Jo, buvom, smagu. Tai kaip tas grįžimas po Europos į vietinį čempionatą? Tai buvo, su Riteriais. Ai, teisingai. O šiaip, ką žinau, mūsų šiaip, kad pavasarį ateido mūsų hebras, kad 10 ar 30, tram 5, 6 ten irgi. Tai jūsų hebra auga stipriai. Jo, auga, kryptinga auga, nors oras prastėja ir tipo, kaip ir optibeta lyga neturėtų. Tai gerai šildotės turbūt. Atsikūrė normaliai. Aš irgi buvau. Šiaip, nu, smagu, nu, ta prasme, dar kol leidžia oras netoks kaip šiandien lietingas, tai nuostabu, ten vakare 17-16 laipsnių, toks visien rudenį jau nelabai ką veiki, tai smagiai buvo pačios rungtynės, nu, gal toks, man tai blanko, kaip iškipu. Nu, ta prasme, tiek Žalgiris toks kažkoks nelabai ir Sūduva net atrodė, kur galėtų, tai taip ir buvo tas toksai, toksai mušė tą vieną, tokių daugiau realių kažkokų kosminių progų neturėjo, iš esmės. Su Sūduva šis neturėjo, man atrodo. Vienai. Turi Arūnai ką pridurti apie pačias rungtynės. Tikrai, man atrodo, gal fanų buvo daugiau negu žiūrovų. Į bendrai paėmas abi dvi grupuotės jūsų. Jo, ta prasme, nu, ten tikrai labai gerai. 300 kokie buvo turbūt bendrai paėmas per abu. Mačiau protokolę, jo, 350. Nes kitoj pusėje. Bet tikrai, nu, tikrai labai kažkas mes klausė, kodėl čia atskirai, sakau, skirtingi supratimai. Iš dalies, nu, tu man tai ir sakėte. Nu, ta prasme, abudu nesipyksta, bet jo, man jis klausia. Tai va, tai tikrai labai girtina, kad auga ir tas matosi stadione, kai buvau. Apie rungtynės. Nu, Žalgiris lygui žaidžia taip, kaip žaidžia ten, bet jie ima taškus. Čia, nežinau, kaip serialas, kuris ten nieko nedemonstruoja, paskutinį metu ten vis tiek jie sumuša tos įvarčius. Nepralaimėjai kartą. Jo, taip, bet sumuša įvarčius, kadangi tenka komentuoti, tai pažiūriu. Tai ir Žalgiris lygiai tas pats. Jie tiesiog muša įvarčius, ten nėra kažkokio, ten kažkokio kosmoso, kad čia wow. Jie tiesiog laimė, muša įvarčius dėl to, kad žaidėjo algos yra didesnės negu kitų lygos. Ir jie turi tą dalyką išpildyti aikštį, tiesiog įmušti įvartį, kažkas perdavimą padaryti, kažkas apsiginti. Bet tokio kažkokio ten labai nėra. Sūduva tokį dviprasmį. Man paliko pirmą tai, kad pradžioje ten visiškas toks įsigandimas, kad čia žaidžiam prieš grupės komandą. Ta prasme, jie nieko nesigavo, aš spraudėjau tą vėl savo tą dalyką, pažiūrėti, kada padarys tris perdavimus kitoj pusėje. Tai 14 minutę padarė pirmą kartą tris perdavimus kitoje pusėje. Po to, kaip įvartį įmušė, aišku, Žalgiris atidavė kažkiek iniciatyvos ir tada ir Sūduva atsigavo, bet aš manau, kad Sūduva, ta prasme, turi didesnį potencialą atakų iš principo. Ta, nu, jie turėtų, nes galas buvo, atsimeni galas 5 minutės. Nu, ten Sūduva ten tikrai užkūrė tokį truputį prie Žalgirio vartų... Diskoteka. Diskoteka, jo. Ten Urbis išėjo pirmą letimą, tokį padarė visą tribūną, wow, nes ten galvoja, kad stabdysio iškart nusimėtė ir Laukžmenio, irgi po kitimo Laukžmenis išėjo perdami, kur ten truko sprindžio ir galėjo Laukžmenis uždaryti po kitimo išsprendimą. Atsimenti, sėdėjai? Jo, matau, ta galas. Aš sėdėjau toj pusėj, nes ten buvo, matau, Simono pirmas prisilietimas, kaip po kitimo šiai ten tokį padarė pirmą lietimą, visi vau, nes ten šonė su Panevėžio vadovas ir treneris sėdėjau, tai tikrai visi vau. Ir va tą anksčiau kažkaip galėjo, nes 1-0 pralošinėjo, ten užkūrė 85, ten, matau, ir pirmą keitimą jie padarė antro kelnio tik vidurį, ta prasme, 1-0 pralošinėjo ir, nu, palaikom ten kažką padarom, keitimų nėra, kaip ir toks vaizdas, kad, nu, 1-0 tenkina, namie gal atsilošim. Nu, va toks vaizdas buvo pradžioj. Jeigu ne tos 5 minutės, tai ten iš vis man nieko kažkokio gero požiūrio apie Sūduvą nebūtų, bet tos 5 minutės ir aš masau, specialas į atakui turi žymiai didesnį, negu, manau, išnaudoja. Jo, tai dar galima paminėti, kad traumuotų žaidėjų yra, Kulė vis dar nerungtyniauja, Romensas, Markas Beneta irgi. Tai trys tokie, nu, starto sudėties žaidėjai, kurie šiaip stipriai keistų tą Sūduvos veidą, man atrodo. Švetkauskas patiko, ta prasme, antiek... Ten tas įvartis šiaip tokia nelaimė, už Švetkauskas nelaimė, sudirbo. Jo, bet prieš tai ten vienas buvo, kuris ten susilankstė po matro smūgio galvą ir apskritai, nu, tuose rungtynėse antiek užtikrintai, ten nei vieno kamulio netleido, kur reikia... nu, labai patiko, labai užtikrintai. Tuose rungtynėse labai užtikrintas žaidimas, varkinga buvo. Turit ką nors apie rungtynės dar? Ne. Nu tai aš tada apie Žalgirį. Tai vis dar tas vienas vienintelis pralaimėjimas šitam sezone OptiBeta lygoj. Tai taip paskaičiavau, bet čia gali net ir anksčiau įvykti. Trys rungtynės. Aš skaičiavau, jeigu kad... Jeigu visi laimės kiti.
Tai aš skaičiavau, kad keturios. Aš skaičiavau, kad keturios. Nes Sūduva yra dabar pagal prarastus taškus antra. Ir... Panevėžys yra antras pagal prarastus taškus. Kaip aš skaičiau, kad dabar... Ai, aš matai Panevėžį skaičiau, nes vienas prieš tas rungtynes, ne. Ir arba prieš ir dar kitas dalykas iš tų dviejų Panevėžio, kur yra sužaidę, matau, 28-ie, kai visi 30, tai Panevėžys... Panevėžys 27. Vienas su Žalgiriu, vienas žodžiu yra, tai aš skaičiau kaip pralaimėjimu iš karto. Ai, nu okei, okay, tai aš, nu jo, žodžiu, aš pasiskaičiau, kad... Tai tu skaičiuoji kažkaip šališkai. Taip, nu ne. Nu žodžiu, bet esmė, kad paskaičiavau taip, kad Žalgiriui trūksta 4 pergalių ir bus jau titulas, nu visiškai garantuotai, bet čia tik tuo atveju, jeigu visi persekio, tai laimės nu, viską, kas įmanoma. Tai taip paskaičiavau, kad Žalgiris titulą užsitikrint gali 23 arba netgi anksčiau. Arba Panevėžys 19. Jo, jeigu ten Sūduva ir Panevėžys barstys taškus. Reikia pasižiūrėti, kiek tarpusavyje žaidžia, žinai, rungtynių. Šį turą, man atrodo, bus Panevėžys berods su Sūduva žaidžia. Ne, Panevėžys negali taurę žaidžia, tai... Panevėžys taurę nežaidžia spalio pirmą, tai Panevėžys su Sūdu... Savaitgalį, man atrodo. Jo, tai Panevėžys su Sūduva žaidžia lygą. Tai ir dar ką pasižiūrėjau, tai net ir tarkim gaunant ten Žalgiriui nuo, nu tarkim, nuo to pačio Hegelman, nuo to pačio Panevežio, ar ten, nežinau, nuo Sūduvos, tai Žalgiriui vis tiek dar yra likęs Jonava, Džiugas, Banga ir du kartus Šiauliai. Bet jūs vaizduoju, kaip džiaugtųsi Panevežys Hegelmanas, ar ten, nežinau, kažkas Žalgirį nukalė ir pasiėmė 3 žiauriai tai additional taškus. Faktas. Nu, tai kol kas kapotiniai. Vienintelis Kauno Žalgiris yra įveikęs Vilniaus Žalgiris šiemet. Su ta viltim šį šeštainį ir važiuosi. Tai žinoma, žinoma. Ne, šiaip, tai, gerai, tai, taurė po to pašnekėsim. Jo, pabaigiant apie Vilniaus Žalgirį, tai vat, į šitą dalyką orientuotas ir klausimas tokiai diskusijai. Gerai, užsitikrina, tarkim, 23 spalio dieną Žalgiris titulą, lieka mėnesis opti beta lygos. Kaip keičiasi Žalgirio požiūris į lygą? Ar vis tiek eina žaidžia tą patį sudėtis, ar atsiranda šansai B komando žaidėjam, ar... Palauk, kada baigėsi grupė etapas? Lapkričio 3. Tai vaskaidyčiau. Šiaip, žiūrint čia burną, manau, kad labai mažai keistusi, bet logiškai žiūrint skaidyčiau du etapus iki lapkričio 3 ir po lapkričio 3. Bet aš manau, kad tiek Vilmos tas požiūris, tiek Čiabo Žalgiris yra laiminti komanda, čempionų komanda ir drastiškų kažkokių. Aš nemanau, kad tenais bus ir ten kalbam apie vieną, du keitimus ten, kad... gal daugiau jaunimo bus, negu kad dabar yra. Aš irgi žinau, tą patį galvoju lygiai. Kad jeigu, du, trys kitimą, jo. Jo, jeigu dabar, tarkim, žaidžia ten su Džiugu ar kažkuo ir gynyboj Kažukolovas, Kaškenas, ten Tatomirovičius CDM'as, ten kraštus parotuoja, biški vidury vieną gal, nu tai gal dar vienas, du prisidės, bet visumoj ne, ta prasme. O dar ten... Tai yra, manau, visiems didžia dalim gairės ir kitiem metam, tai ten... Dar, manau, pasistengs, kad ten koks Renanas pasimtų rezultatyviausio titulo. Jeigu dar, sakykime, kad neužsitikrino. Toks, žinai, toks nemanau, kodėl? Kad ten apie individualius dalykus ten per daug kažką šneka, bet... Tai ne iš klubo pusės, gal patys žaidėjai, žinai, gal bus suinteresuoti padaryti. Nebus kažkokio ko, nebent jau ten motyvacijos kiti neturės, tai duos žaisti po tiem, nes tie nebėgioja, bet aš manau, kad tas yra, žinai, čempiono mentalitetas, kad nu, sezonas baigės po paskutinio rungtynio, ne po titulo, tai tu turi visiems žaisti, žinai. Tik tiek, kai tos motyvacijos bėgiot nėra. Okay. Bet jeigu išeina į kitą etapą konferencijų, nu, tai biškai turi įrodyt, kad, nu, blema, norėčiau likti komandą ir pažaistamės dar kitais metais. Tai va, mano tokia nuomonė. Dar dėl Žalgirio, dar, jeigu dabar visus laimė ne 10 rungtynių, baigė su 9-3 taškais, tai būtų antras geriausias istorija. Buvo rekordas 2-15-9-4 Žalgirio. Jo, aš šimtą galvoju, kada prarado šansą, man atrodo, ties pralaimėjimu, gal su Kauno Žalgiriu šimtą. Aš irgi, va, taip, žinai, galvau, gal čia gali būti, nes 9-3 nu, būtų nemažai. Pernai laimėjo su 7-3. Bet tai čia dar vienas parodymas, koks didelis skirtumas, ar ne? Tarp... Ja, nu, jeigu taip trumpai, dar labai įdomu bus, nesirinks, bet labiau klausimas bus įdomu, kas sugebės pasimti iš tų potencialių ketverto komandų, sugebės po to, kai Žalgiris susitikrins titulą, pasimti taškų. Nu, tai va, čia tai yra, to irgi lenkiau. Čia auksiniai va, tom komando momentai yra, nes Panevėžys Hegelmanas ir Kauno Žalgiris lošia po, sakykim, tų ten etapų. Taip, taip. Tai tiems labiausiai pasisekė pagal idėją, ne? Ir, jo, su ir su Kauno Žalgiriui pačios paskutinės sezono rungtynės su Vilniaus Žalgiriu čia Vilniuje LFF stadione. Kur jau...
Gerai, tai tiek turbūt apie Žalgirį, ar ne? Toliau aš einu tiesiog pagal dabartinę lentelę žemyn, tai Kauno rajono Hegelman. Tai pasižymėjau, kad čia tik tai neatsimenu, kuriam podcast'e, bet Arūnas jau buvo visiškai garantuotas, kad Hegelmanai Europoje bus. Aš irgi buvau. O kaip dabar? Ar vis dar esat 100% tuo įsitikinę? Jo, nes manau, kad Panevėžys neišeis. Mhm. Ką, Arūnas? Aš manau, kad jo bus. Mhm. Gerai. Kitas... Mano nuomonės neklausi. Nu, paklausiu ir to. Aš tu šiaip sakai, Hegel man dainą esi paruošęs. Ai, kad taškus dalyje. Aš nežinau dėl ko. Ai, tai, nu jo, nu, sakai, primint, kad tau... Sakai, barsą taškus, jo, nu tai ta daina kaip yra. Išdalinau, sakau, desindžiau. Nu visiems išdalyjo, tik ai, nemažai. Supratau. Tai va, nu okei, okei. Tikėjais gal kažko daugiau, ne? Ne, nu aš galvojau, kad gal keičiasi nuomonės pa žmonės, bet nu jeigu ne, tai viskas tvarkoja. Aš bijau, kad nebūčiau prikalbėjęs Andrius Kerlikai, tada sakiau, kad labai viliuos, tikiuosi ir taip ta linksėjo galva, nes dar daug laiko buvo, bet aš tiesiog Panevėžys, man atrodo, dabar didžiausiam krachiai yra. Aš manau, jeigu Hegelmanai neišėjus, tai būsi tu kaltas dėl to. Bet aš jau lem kitais metais susilinkėjau. Tai. Gerai, kitas įdomus dalykas apie Hegelmanus, aš sakau, čia iš įvairių kampų bandžiau pažiūrėt. Ką galvojat apie Hegelmanų kortelių skaičių? Mažiausiai lygoj. 33 geltonos kortelės ir tik du žaidėjai, Vilius Armanavičius ir Thompsonas Gavi, yra praleidę rungtynes dėl vat, keturių geltonų kortelių. Ir sakau, dar tą visą skaičiuojant turbūt dėl įbok tokį. Kaip įmanoma tiek nedaug. Ir ta prasme, suprasčiau, ten tarp prieš paskutinės komandos pagal kortelių skaičių, ar ne, ten būtų kažkoks menkas skirtumas kelių kortelių. Kita mažiausiai kortelių gavus komanda yra Vilniaus Žalgiris, kuris sužaidęs krūvą rungtynių mažiau. Ir ten ir tai 10 kortelių daugiau turi surinkti. Tai neįsivaizduoju, ar Hegelmanai čia taip švariai žaidžia? Nu, jeigu Žalgirį... O kokie man... lūkai pastavė įtarimai? Ne, pas mane jokių įtarimų, aš tiesiog vat, keliu klausimą, nu, nes tikrai yra įdomu, aš tą jau buvau pastebėjęs dar komentuodamas OptiBeta lygą. Tai čia dabar ir iš šono gaunam, ar ne, tokių... Aš tai girdėjau irgi tokių pasvarstymų. Ir pasvarstymų, tai galima, tiesiog keliu klausimą įdomu. Galima, aišku, ieškoti, žinai, samokslo teorijų, kurt galima, žinai, kažkokių, bet nežinau. Nežinau, iš tikrųjų, reikėtų žiūrėti. Aš tai bandau prabėgti žaidėjus apskritai, nu man kažkaip, nu neturi jie peštukų, neturi tokių kaip vat, Žalgiris Nemanija ar Tatko, nu, dėl įbų ar ten, nu jo, arba ten pasius Rudi Nilsonas, kaip būdo, nu kur tokie, žinai, kur vis laik ant ribo žaidžiantis tokie piktesni, nu man ten visi tokie baltarankiai viški tokie. Nu nežinau, paimk tą patį Vilių. Čerkauska, Upsta, nu tai ten yra nu, tai charakteris. Yra, nu, nu okei, okay, jo. Bet... Upstas be kortelio. Nu, pažiūrėk, Kudinovas ten telšiuose, tai o čia gal, stabiliausias. O čia gal Runa Instatas galėtų mums pagelbėti. A, dabar kaip jūs kalbėkit, tuoj labai gerai. Tas pats, nu okei, okay, sakai, ten balta. Klimavičius irgi eina, ten daužosi, ten legionieriai, nu man irgi, Saičičius, Serbas, kur tu baltarankį servą matėjai. Nu jo, bet viena, kai tu žaidi polime, kita, kai tu, nu, viršui, kai tu gynybui. Tavo, nu, ta prasme, tu orientuotesnis į kontaktas, tavo darbas yra apsiginti, tai reiškia atimti žmogaus kamulį. Ne, man va, kas yra įdomu, aš nežinau, gal Hegelmanai viduj turi kažkokią bausmių sistemą už prisirinktas nereikalingas gerai, korteles. Gerai, statavą greitai į jau, aha. Tai, Dvikovos gynyba, nu, kada ir iš dalies kortelės gaunamas, teisingai? Kas pirmoja lygoje? Daugiausiai dvikovų padaro gynyboje Banga, po to eina Kauno Žalgiris, po to eina Šiauliai, po to eina Vilniaus Žalgiris ir tada Tai čia Hegelman, mažiau. Turėtum... Hegelmanai yra šeštoj turbūt vietoj pagal tai čia ką reiškia, kad jie nu, gynyboje tiesiog... neina į dvikovas, ar ką? Jo, kad nu, tu dvikovo, ginantis, kiek tu dvikovų padarai. Mhm. Per rungtynės, tai pavyzdžiui, čia kaip Banga padaro 264, tai Hegelmanai yra 136, tai yra dvigubai mažiau dvikovo gynyboje turi Hegelmanai palyginus su Banga. Tai jie neina į kontaktą tiesiog. Mažiau kontaktą eina, pats mažiausiai padaro Panevėžys 70. Gynyboje. Imam gynyboje dvikovas, ta prasme. Tai čia vėl priklauso nuo to, kiek tu kamalio iš dalies kontroliuoji, jeigu daugiau kamalio kontroliuoji. Ja. Mažiau gynybo. Čia reikia žiūrėti keletą, bet palyginu, sakykime, jeigu žiūrėti va šitą rodiklį, tai jie gynyboje turi
per vidurį tų dvikovų palyginus pagal čempionato vidurkį. Aš galvojau, Jonava turėtų mažiausiai dvikovų. 104, jie yra ketvirti nuo galo. Tai irgi mažokai, tai, bet ne paskutiniai geras. Pavyzdžiui, Marijampolis duvė labai mažai gynybą dvikovų turi. Nu, tai pagal tą, sakykime, jie vidurį stovė, nepadaro du dvikovų, kad geltonų gauna. Tai va, dar, jūs kalbėkite dar kažką pažiūrėsite. Nebuvo nemėtęs. Dar gali pažiūrėti, pažiūrėjai, kiek laimi dvikovų, žinai. Jo, o šitą kitą laidą. Sėkmingų dvikovų. Ar nėra domenų? Tai pabaigiant apie Hegelmanus, dabar 7 žaidėjai yra ties riba, surinkę po 3 korteles, iš jų 2 lietuviai. Tai lietuvių klausimas irgi Hegelmanam toks gan sakyčiau, aktualus klausimas. Tai čia vat prieš tą atkarpą žaidžiant dabar tas 6 rungtynes likusias su, nu, sakykime, tais pagrindiniais varžovais, nu, čia irgi gali būti vienas iš tokių svarbių akcentų. Toliau, Riteriai, pagal prarastus taškus 6, bet sakyčiau, Tado nelaimiai tų pozicijų Europoje dar nelaidoja ir bando nagais kabintis. Stiprinasi... Pozicijų, jie penktinę gali likti, kad aš lažybos laimėčiau. Prieš ai, oi, tai tau čia jau liūdnokai. Ne, lik 6, aš to galiu duot garantą. Dar vieną lažybos ant top galiu. Liks. Nu, okei. Okay. Negali šiaip, sektis. Jo, ką irgi apie Riterius pasižymėjau, tai kad dabar, kai prasidėjo, nu, sužaidė su Vilniaus Žalgiriu, tai iki kitų rungtynių 3 savaitės. Rinktinių pertrauka. Tai sakė, dabar aš buvau įsijungęs, paklausiau gal pusantros minutės hat-trick su Indre vadinasi, no. Laida su Borovskiu buvo. Tai sakė, turėjo dabar savaitę atostogų iš vis Riteriai. Tai taip. Tik sakė, turėjo siūst namų darbus. Nes 3 savaitės po rungtynių su Žalgiriu, 3 savaitės rinktinių pertrauka. Dabar turėjo pagal tvarkaraštį seną spalio 1 žais su Kauno Žalgiriu. Bet Kauno Žalgiris taurės pusfinalį su Vilniaus Žalgiriu, tai tos rungtynės nusikėlė kažkada į lapkritį, tai dabar tik tai spalio 9 dieną. Jokių draugiškų Riteriai nežaidė, nu, nes tai realiai nelabai yra su kuo rasti ir su bet kuo susitart. Bet gal grįžtant į atrumuoti žaidėjai tada? Grįžta, tai va aš irgi... Brisola, ne? Ar ne, Brisola, ne. Diesas, bet sorry, šiaip atvažiavo nemažai. Matėt antraštę, Riterius papildė M. Nikoličius. Mačiau, bet gerai. Ja, tai apie Riterius tiek. Apie Sūduvą šiaip Arūnas labai daug ką pasakė, kad aš irgi buvau pasižymėjęs, kad su Žalgiriu tokia lyg ir bedantė Sūduva ir kad to potencialo atakoj turi daugiau ir irgi tuos traumuotus žaidėjus pasižymėjau. Irgi išskyriau, kad Simonas Urbys grįžo. Tai jau grįžo prieš rinktinių pertrauką, ten sužaidė šiek tiek su banga. Šiaip, nu, iš karto, man, nežinau, tokios gyvybės duoda komandai Urbys ir tas jo visas toks charakteris, užsivedimas, ten Sūduva laimi, atrodo, viskas ramu, užtikrinta, ėjo jisai ten su banga, draskėsi, vos grįžęs, nu, iš karto nu, šiaip kabinasi, dabar, įrodinėja. Šiaip dabar Sūduvos ta priekinė linija, tai tokia stiproka, kai... Jeigu visi sveiki. Kai šitas Laukžemis atvažiavo, dabar pasijungė tas ukrainietis irgi neblogai judas. Tai va, mūsų ir prognozijas, kaip yra, matau, aš matėjau, ten Sūduvą antroje vietoje prognozavau. Tai, tai vakar, žiūrėjau, aš kaip yra, aš tuo, kol kas tikiu tuo, kad Sūduvą bus Europoje. Dėl to aš tikiu, kad panašės penktis. Tai Sūduvą dabar labai šiaip gerose pozicijose. O Kulė grįž? Kulė traumuotas. Nežinau, kada grįž. Ir kitas įdomus dalykas, ką prie Sūduvos pasižymėjau, tai dar prieš rinktinių pertrauką, būtent Sūduvą komentavau. Tai konferencijoje uždaviau klausimą Moreirai, sakau, ką manot apie rinktinę sąrašą, kad ten ir vėl nėra nei vieno Sūduvos žaidėjo, sakau, ar nėra tiesiog vertų, ar tai irgi toks akivaizdžiai nebuvo labai patenkintas tuo, kad tų žaidėjų nėra, bet liko korektiškas ir sakė, nu, reik daugiau dirbti. Man labiau ypatinga, kai nebūna korektiškas. Jo, šiaip. Šiaip reikia pagirt, visą laiką laus pasiūlo po rungtynių. Pats Moreira? Taip. Riterių webas tiek stiprus, kad net nėra komandos tvarkaraš. Ar tikrai? Nerandu. Gali tai būti? Na, jeigu nerandu, tai jau blogai. Gerai, Lukai, einam prie kitos komandos. Gerai. Aš noriu pažiūrėti, nes Riteriam šiaip dar nu, yra tų niuansų, kad... Nes Aligui rašo, kad 5 rungtynės liko, nors jie 30 sužaidė. Tai, tai liko... nėra turbūt rašytos su Kauno, Kauno Žalgiriu. Nes jiems liko Sūduva, Hegelmanai, Panevėžys, Kauno Žalgiris ir Jonava ir Banga. Nu tai va čia 6 taškai, bet jeigu visas tas tarpusavę pralošė, tai ačiū viso gerą. Bet su tom tarpusavę, tai čia yra kiek reikalų visiems. Nu, žodžiu, toliau Panevėžys, tai pagal prarastus taškus antri,
Ir be Vilniaus Žalgirio yra sužaidę mažiausiai rungtynių, tik 27 kol kas. Turi naują trenerį, Gino Letieri ar Gino? Gino geriau. Gino Letieri. Ginas geriau. Petkus buvo čia į čatą rašęs. Mes nekalbėjom apie tai, ne? Nekalbėjom. Yra rašęs, kad yra treniravęs prieš tokius trenerius kaip Jurgenas Klopas, Hansi Flikas, Ralfas Rangnikas. Ir Hasenhutlas dar Southamptono. Ir Reinholdas Briu irgi taipogi. Tai va. Tai nežinau, šiaip ką iš karto galima paminėti, kad nu, pasikeitė Panevėžį visas mikroklimatas. Treneris griežtas, bet tuo pačiu labai toks, kiek teko girdėti, žmogiškas, kažkiek primena gal Martinšą iš tos pusės bendravimo, nu ir nu, kitaip tariant visišką priešingybę Valdui Urbonui. Ai, žinai, kodėl aš iškau, nes tu atsiunti į tą fotką su Klopu. Taip. Čia, jeigu galim uždėti, iš tikrųjų, geras kadras. Ten, jo, yra nuotraukai su Klopu. Ja, tai tada galvoju, vliamok, tai gal čia reikia pažiūrėti, nes jis ten Vokietijoje, taip lauk, jis laimėjo trečią lygą Vokietijos su, bijau pamiluot. Su Magdeburgu gal kokiu, kažkuo, neatsimenu. Nu žodžiu, bet laimėjo trečią lygą, tai visai stiprų gal, nežinau. Jo, tai iškart jaučiasi ir trenerio ranka, atsivežė savo gan gerai pažįstamą žaidėją iš Graikijos čempionato, kaip Panevėžys pristatė 29 metų Albanijos rinktinės atstovas Ergisas Kačia. Ir žaidė Euro čempio. Jo, bet nuo 2019 metų jau rinktiniai nebežaidžia. Tai gal pasaulio čempio žaidė? Negalėjo. Ne, tai gal anksčiau kažkada žaidė, bet nu, esmė, kad nuo 2019 rinktinį jo nebėra. Okay. Tai va čia, dabar kaip Tadas sakė, kad Panevėžį nurašo, aš galvoju, kad vien kiek daug gali duoti komandai va, tas teigiamo, nežinau, kažkokio teigiamo mikroklimato atsiradimas ir visas, nu, pasikeitimas iš tos pusės. Ir pagal tą visą, atrodo, trenerio, žinai, žiūrint tą visą civyną, atrodo, gal visai neblogas strategas, aišku, klausimas tada, ką jis čia veikia Lietuvoje, bet... Tarp kitko, įdomus dalykas, teko girdėt, kad kai dar Deividas Česnauskis buvo šiek tiek prie Vilniaus Žalgirio, šitas treneris buvo vienas iš kandidatų treniruoti Žalgirį. Čia prieš, nu, kai Deividai buvo Vilniui. Pavyzdžiui, iš likusių 9 rungtynių 7 liko su potencialiom ketverto komando. Tik 2 varžovai, kurie yra ne iš to, tai... Nu, bet visiems liko taip, tai čia... Bet jiems 2 kartus Žalgirį. Na, jo. Tai, žinai, tik tiek, kad vienos gali būti, ir vienos gali būti, kurios lems jau titulą, tai tas Žalgiris tikrai gali norėti pasimti, jeigu žinos, kad čia gali užbaigti. Bet aš nenurašyčiau dar taip greitai, Panevėžį. Ne, ne, aš irgi tikrai ne. Tikrai ne. Dabar, jie, nu, pagal prarastus tikrai tokie. Gerai stovi. Tai gerai, tai žiūrėkit, jūs dabar vadvarinat, Sūdų, Hegelmanų nenurašo. Tai ką nurašo? Riterių nenurašo. Tai ką nurašyti? Aš tikrai matau tam tikrų ryškumų žaidimo, pavyzdžiui, man Kauno Žalgiris dabar yra turbūt per sezoną mažiausiai prakeiktam periode ever ir traumų mažai, ir žaidimai, ir rezultatai. Žaidimas yra viskas kylančia kreivė, tai aš šiais, pavyzdžiui, net nebejoju, kad jie bus ketvirti. Tai tas pas man Sūduva žymiai geriau atrodo ir ištikrinčiau nei Riteriai ar Panevėžys. O Hegelmanas, manau, tiesiog įsikapstys iš to, kad jų nėra ir tvarkaršis ten baisiai sudėtingas. Kieno? Hegelmano. Pas jos irgi yra iš dugninių komandų. Tai ten tik tai... Ten nieko nelikė, Šiauliai vienintelį. Ten Hegelmanų... Šiauliai liko tik. Hegelmanų irgi. Ir Žalgiris išvykoj. Ir Kauno Žalgiris išvykoj. Kauno derbis lieka. Aš tai sakyčiau, kad Panevėžys dar gali kabintis čia. Bus, nu, aišku, čia bus žiauriai įdomu, bet... Nu, žodžiu. Griežtai negalėčiau pasakyti, kad nu, tikrai dabar čia, jau. Nu. Nei vienos komandos turbūt negalėtum visiškai pilnai dėti tą ketvertą. Ir dėl žodžiu, to bus tik įdomiau. Toliau, baigiant su Panevėžiu, tai sužaidė draugiškas su Jūrmalos Spartak, kuriuos treniruoja Viktoras Basadrė. Laimėjo 1-0 Sarpongo įvartį, matėt? Ten iš kokių, nežinau, pamačiau Hegelmanas tvarkaraštį. 3-5, 40 metrų dėjo ir pataikė. Broje to atsigavo. Jau vėl stovi vartuose, tai irgi toks rimtas, sakykim, pastiprinimas vartuose. Kauno Žalgiris, tai irgi pasirašiau, kad nu, tiesiog, kai jau atrodė vienu metu ta situacija visiškai nepavydėtina dėl tos vietos ketvertą, tai dabar kaip ir ten viskas... Ten buvo vienas rungtynės, su kuo ten susiduvo kuro, ne? Su kuo ten buvo namie, kur laimėjot? Aš kažką pakomentavau. Ten buvo esminis dalykas, jeigu jūs
pralošėt prieš 3 savaitės 4. Riterius. Riterius, jo, jo, taip, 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 kur negalėjot pralaimėti. Su Sūduva lygiom namie. Jūs laimėjot, tai prieš Riterius turbūt, kur buvo jo, kur nebuvo neįmanoma Riteriui. Va ten buvo tas atskaitos taškas, jeigu pralaimė viskas, neužsidaro, nes ten jau neįtikėtinas skaičius taškų. O kai laimėjo, vėl grįžo, būtent va tos rungtynės ir buvo tas, kur grįžo į kovą ir dabar, nu, kova tęsia. Jo, tai ten pagal prarastus taškus vis dar 5, bet šiaip situacija, nu, tikrai kelios pergalės tose tarpusavio rungtynėse ir vėl situacija viskas keičiasi, tai ką galima paminėti, kad Maiklas Tiuikas persikėlė į Tel Avivą Bnei Jehudą. Nu, bet čia gali būti lietuvišką klubą su lietuviškais akcentais, kur žaidė ir Valskis, žaidė ir Zubas, kur laimėjo taurės jie tais metais, tai Bnei Jehudą iškritus dabar į antrą lygą. Ir ten turi labai rimtų norų vėl grįžti į aukščiausią. Uždirbo pinigėlę kažką. Kažkiek taip. Nemokam, nesimokai paleisti. Ne, bet, bet suma kažkokia nuturinti reikšmės, taip žiūrint, ar ne, ne, negaliu pats kleisti. Nelabai, ne. Kadangi greičiausiai kontraktai sezono galo suma taip, neturi būti didelė. Taip, sezono gale kontraktas būtų pasibaigęs. Okay, o šiaip pats Tuiko išvykimas, kiek ką keičia? Keičia tai, kad Valskis turės daugiau žaisti. Ir mušti įvarčius, kuriuos... Aš manau, kad tai, jeigu Valskis gal nebūtų atvažiavęs, gal ir Tuiko nebūtų atvažiavęs, kadangi Valskis atsirado, tai, ja, tai gavimas pinigų kažkokio uždirbimas, tai ir turint... Nes, nu, Tuikas vis tiek lyderis komandos buvo, kiek 2 sezonus, ne? Nu, kažkuria prasme taip. Kitas dalykas, papildymas dar vienas atvyko. Austras Filipas Šelnekeris papildė komandą. Tai toks irgi šiaip visai bent jau pagal tai, ką treniruotėse mačiau, gan įdomiai atrodo. Toks Gratos Irgedo stiliaus žaidėjas. Tai bus visai įdomu irgi pasižiūrėti, kaip jam čia seksis. Ką dar galima paminėti, tai kad pagaliau, va, kaip Tadas ir minėjo, čia 3 kartus per petį nusispjaut, nu, atrodo, šiek tiek ramiau su tom traumom visom. Grįžta žaidėjai rikiuotę, grįžo ir Baliulį. Vaitkūnas išsigydė traumą, irgi jau žaidė draugiškose, Pejičius, nu, neliečiant aišku, ten Martinos ir Suvos, kuriem ten subirėjo ir iki sezono pabaigos, baigti sezonai, tai bus matyt, kaip čia toj sezono pabaigoj. Garastas ir Fase nunešė geriausių mėnesio apdovanojimus OptiBeta lygoj rūpjūčio. Garastas geriausias treneris, Fase geriausias žaidėjas. Ir dar ką esu pasižymėjęs, tai kad tose rungtynėse su U21 už pagrindinę komandą 4 jaunimo komandos žaidėjai debiutavo. Tai irgi toks, gal kažkoks nėra ryškus, bet patiems žaidėjams ir visai akademijai, bendruomeniai, tai turbūt irgi toks smagus dalykas. Toliau Šiauliai. Kalbėjom apie tai, kad iš tos 7 vietos sunku Šiauliams nukrist ar kažkur pakilt, bet taip tokių šansų dar į tą 7, į 6 vietą, jeigu ten Riteriam, tarkim, tragiškai nesusiklostytų tą sezono pabaiga, gal ir būtų įmanoma, nu, ko aš šiaip netikiu, Tadas, vis ne, tik, tiek, man atrodo. Ne, norėčiau prognozau, bet jau, nu, ne, ja. Sunku. Tai nežinau, toliau žaidžia jaunimas, pakeitė iškritusi dėl traumos paukštą Gustas Baliutavičius visai neblogai, žaidė dabar va prieš pat rinktinių pertrauką 19-metis Gabrielius Micevičius pirmą kartą nuo pat pirmų rungtynių minučių ir ten tikrai neblogai atrodė. Tai irgi atrodo, kad dar vieną jaunuolį ištraukė, tai aš manau, dar kuris gali būti naudingas. Per tas likusias rungtynės, manau, kad ir dar šiek tiek daugiau įves tuos, ja. Tuos jaunus, nes nu kaip ir praras nebėra ko, kilta aukščiau nebėra kur, tai... Ne, šiuliai pilnai savo tikslus įvykdė, aš manau, kodėl, šį sezoną. Kodėl labai, neduot, žinai, dar pasižaidiškai. Pilnai pateisino viską, ką... Galbūt kažkas kažko abejojo dėl lietuvių. Manau, kad sezonas vykis, kad ir kaip jis pasibaigtų. Kad ir jo, kaip jis pasibaigtų. Tai dar ką galima pasakyti, kad Šiauliai savo storiuose sveikindami Algį Jankauską parodė, kad Rolandas Baravykas pluša treniruotėse. Mačiau ir komentavo jau podcastą Facebook'e ten Filipu, su Ernestu Filipu, taip, Romanovskis irgi juokės. Mes tai galim papasakoti ar nelabai. Ai, gal nereikia kitą kartą, kad buvom derinime procesą. Kada nors. Tai va, dar užsiminiau, kad Romanovskis ten irgi uždėjo, kad juokėsi iš tų komentarų. Kaip jum dabartinė Romanovskio forma ir kodėl jo nėra rinktiniai? Jeigu yra Deividas Dovidaitis, nu, su visa pagarba,
kodėl dabar visiški Šiaulių lyderiai Romanovskis ir, nu, ir tas pats Šešplaukis Arūnas gerai užsiminė, tačiau... žaidžiantis krašto gynėjo vietoj, kur dabar tokia nu, vis tiek probleminė šiek tiek ta pozicija. Kodėl? Kodėl? Nu, tai čia lygiai taip pat kaip pritarėsi, kodėl yra rinktiniai Dolžnikovas, kaip Filipavičius muša įvarčius su Dolžnikovas, nu, tiesiog bėgioja. Tai man ir čia nesu. Čia sutinku su to vietoj. Bet aš norėčiau sužinoti, kada tiksliai yra išsiunčiama žaidėjams tie kvietimai ir kiek tai yra tarpas nuo rinktinės lango pradžios ir kito. Jeigu tai yra 3 savaitės, gal tada gali paaiškinti, kodėl, kol tiesiog sen stebi į kito. Čia tas daug atsakytų, kada... Nu, Lukai, aš atsakysim. Žinai? Atsakymą į klausimą. Nu, atsakyk. O dabar prieš šitą rinktinių langą, man atrodo, iki rūpjūčio 31 turėjo išsiūst. Ne, kiek dienų iki atvykimo į rinktinę? Ai, nežinau. Tai aš pasakysiu apie savaitę. Apie savaitę, ne, apie savaitę kažkur, savaitę prieš. Gauni kvietimą. Tai, gauni kvietimą. Tai reiškia, į savaitę prieš kvietimą, tai kvietimą dar paruošti, tai reiškia, nu, kai minimum 10 dienų paskutinių nežiūrimą, kaip tu žaidimą. Tai realiai, tu sąrašą treneris greičiausiai sudaro jau 2 savaitės prieš, su kokia vienu klaustuku arba dviem. Jau kažkas trauma, taip. Tai paskutinės 2 savaitės realiai jau nebežiūrima kaip į reikalą, kuris, pavyzdžiui, tu įmuši 10 dienų iki rinktinės 3 įvarčius, nu, greičiausiai dar nebus iškirstis. Nu, nebent ten jau kažkas turėtų kažkas būti kitas fantastiškai. Fantastinio, jo, kur labai didelis. Galbūt 2 ant klaustuko buvo. Taip, taip. Ir taip, bet jeigu taip normaliai sąrašas darytas, o tu iš niekur įmuši 5 įvarčius, 10 dieną ir 9 iki rungtynių stundų vis tiek negausi to pakeitimo. Ok, apie Gargždų bangą, tiesą sakant, nieko nepasižymėjau, tai nebent jūs turit kažką pridurt? Ne, kaip Dinavo hiperbolė, nieko neturit, tai ir nereikia nieko. Toliau Telšių Džiugas, tai pasižymėjau tik tiek, kad esu pakankamai ramus dėl Džiugo, kad kitamet OptiBeta lygoje bus, net ir jeigu reiks žaisti jam tas pereinamas rungtynės su kažkuo, tai, nu, taip kaip atrodo Džiugas dabar ir kokius žaidėjus turi, ten Aldairas, Ferreira, tas Noelis, Sambonu, tai ten... O pereinamosios iš 2 rungtynių? Iš 2, jo. Taip, taip. Sakyčiau, aš irgi norėčiau, kad Džiugas ir lygtų. Plus, čia dabar OptiBeta lygos sezoną ištiesė iki lapkričio 23, tai pirmos lygos klubui tų pereinamųjų rungtynių vėl reikės laukti ten kelias savaitės, tai čia irgi šiek tiek nesąmonė. Tai... Žmonės po darbo atvažiuos. Jo, ir pabaigiant su OptiBeta lyga, tai apie Jonavą parašiau tiesiog vieną žodį. Fenomenas. Vienose rungtynėse 0-5 namuose gauni nuo Gargždų bangos, kitose rungtynėse atimi tašką iš Panevežio, taškus iš Panevežio ir dar kitose rungtynėse vos neatimi taškų iš Kauno Žalgirio. Tai, tai va tiek. Tai nežinau, turbūt mūsų... Einam prie kitos temos. Jo, jeigu tai turbūt trumpai, tai taurės pusfinalis šeštadienį Kauno Žalgiris, Vilniaus Žalgiris Vilniuje, kitas spalio 5 Panevėžys Hegelmanai Kaune, finalas Darius ir Girėno stadione, tai neįlinis įvykis ir įdomu, kas pateks, nes nu, vienas rungtynės ir tikrai visko gali būti tiek Vilniuje, tiek Kaune, tai o jau turbūt prieš pat finalą pašnekėsim daugiau, dabar tik tai stebėkit, kitą savaitę Žalgiris Pijunik, ketvirtadienį išvykoj. Labai svarbus mačas. Apie Pjuniką trumpai galima. Prieš Slovaną laimėjo 2-0, paskui pralaimėjo šitam Armėnijos čempionatui ir ten tik 5 vietoj dabar su 4 pergalėm, 3 pralaimėjimais ir kitą grajų žaisi dar spalio 1. Viskas ten gerai bus. Viskas ten bus gerai su tuo Žalgiriu ir Pjuniku, tai nes Pjuniko žaidėjai dabar demoralizuoti grįžta iš Armėnijos rinktinės, gavę 5 nuo ukrainiečių. tai... Tai viskas tam bus gerai. Nu, šiaip ten ant popieriaus dėliojant, nu, aš nematau net kažkaip, nu, aišku, čia, žinai, žaidžia ne pavardės, kaip sako, bet bus 3 taškai, sakykim, tikėkim. Pagansim, pamatysim. Darysim dabar Q&A, tai ačiū, kad žiūrėjot šitą dalį, visą aptarimą apie viską, dabar filmuosim Q&A, tai žiūrėkit, po kiek išėjus dienų dabar viskas čia. Tai šitas apžvalga, ką čia mes čia turim trečiadienį, ne? Ketvirtadienį. Dienos, nu. Tai bandysim ir to penktadienio Q&A. Arba sekmadienį, arba pirmadienį. Nu tai va, žiūrėkit, žodžiu, laukit, bus Q&A, atsakysim į klausimus, manau, kad bus. Bolemo, kaip sudėliojo Petkus viską. No, tai, auga kysė, auga kysė. Nu, gerai. Gerai, davai, finito. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.